OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Labą dieną, mėly žiūrovai. Grįžtam po pertraukėlės, ne? Tokios trumputės. Praeitą savaitę turėjom filmuot, bet nefilmavom, nes direktorius pamiršo suderinti studiją. Tai pradžiai pradėkim nuo sveikinimo Mykolui. Tai jau sveikinam. Tai jau kiek galim apie sveikinimą. Ne iš Turkijos, iš Amerikos atvežiau. Malonu. Nealkoholinis. Štai taip. Arūnai, o dabar Mykolo gimtadienis viskas ok, bet dabar reikia dar sudėti taškus. Tai kas geriau sudainavo tau su gimtadieniu? Gelumbauskas iš futbolas LT ar vis tik tai mes? Po laidos atsakysi. Man atrodo, Rūnai, kad tu kažkaip biškiai gali pabėgti tą futbolas LT podcastą, ne? Nes su Aurimu buvom ilgą laiką kartu. Su Gelumbausku dabar draugai, va su Aurimu čia buvo Turkijoje kartu. Ne, vyručiai, niekur nesiruošiu bėgti, kaip sakant. Nebėgioju aš. Turiu nuomonę, laikausi ir viską teisingai darom. Gerai, tai kaip? Džiaugiuosi. Buteliukas tai rimtesnis toks, Arūnai. Iš tos ir valstijos ir yra. Iš pasistengiai, tenisio. Tikrai. Ne, matai, banderolės yra tikrai ne... Mes čia galim... galim turbūt. Prasukti. Ai, prasukti gal. Prasukti gal. Tai nežinau, tai bent tegul stovi čia ant akių. Kol kas padedam gerai. Gerai. Ką, tai kaip jau supratot, šiandien svečiuose turime Mykolą Adamavičių, transliacijų režisierių, sporto transliacijų, ne tik gal sporto ar ne, tai šiandien pakalbėsim apie transliacijas, aišku, didžiausias dėmesys bus Lietuvos futbolo federacijos taurės finalo rungtynėms, kurių transliacija iš Dariaus ir Girėno stadiono na, buvo tikrai labai aukšto lygio, tai kartu Benediktas Petkus, sveiki. Arūnas Klimavičius ir aš Lukas Gintautas. Tai nuo ko pradedam? Pradedam nuo Lūgai tavo klausimą, kur jūs pažinot? Tradiciškai, iš kur pažįstat Mykolą visi? Pradėjai beninti tai. Tai man pasakyt? Ar davai, tu pasakyk. Davai, Mykolas tegul pasako, jo. Tai nuo ko palauk pradėt? Nuo jauniausio? Aš jį pirmą kartą pamačiau Prienuose, buvo LKL už praeitų metų sezonas. Jo, ir jisai buvo biržas, apie kurį kalbėjo ten jau komentatoriai, kad yra jaunas vyrukas iš Mažeikių. Autobusu dar vis dar gali pavažinėti kažkur ir jisai kažkaip mums buvo pasiūstas į Prienus tada su Tiške berods komentuoti Prienų rungtynę su kažko, dabar nepamenu. Tai jo, tada pirmą kartą susipažinom, kažkaip prainstruktavom greitai supratom, kad auga naujas perspektyvus komentatorius. Ir kaip sakyt, taip ir prasidėjo ta pažintis. Su Luku Gintautu tai iš vis neatsimenu, iš tikrųjų, kaip susipažinom. Mes jau senai. Labai seniai, nežinau, kokie 7 metai, daugiau gal net. Dar pati futbolo TV pabaiga. Jo, kažkaip ten, taip. Tai čia kokie 2014 metai, gal jo, 2013, 2014. Į tą pusę, jo. Jo, tai iš tikrųjų labai seniai. Pažįstami, daug mes darė visokių dalykų, vat, ir pradedant ir komentavimais, ir kita tavo, ta, kaip sakyt, nematomoje pusė, gal kur būt nelabai... Tai galėsim paskui pakalbėti. Jo, žiūrovai žino, kad ir Lukas turi ir dar kitą transliacijose nematomą pusę, kur kartais dirba, tai... Pilkasis kardinolas. Labai šiaip skamba, taip įdomiai. Tai va, tai šitą gal paliesim. Ir man įdomu jau. Paliesim paskui, o su Arūnu mes susipažinom... Praeitų metų birželio mėnesį, gegužę gal tenais labiau, kai turėjom šansą padaryti Lietuvoje unikalią studiją Europos čempionato metu. Ir man kaip tik dar prie tų visų jau, kaip sakyt, esamų futbolo ekspertų reikėjo dar tokio vieno kieto vyro. Ir kažkaip paskambinau Žydrūnui Kačiamarskui, sakau, tai karčia, nu, gal tu norėtum? Žydris sako, ne. Aš sako, tikrai ne, bet žinau, kas sako, tau bus bomba. Sako, tu paskambi Karūnui ir sako, tu viską pamatysi. Tai ir aš tavo Arūną buvau paminėjęs. Jo, ir tu tada... Bet iš tikrųjų vietoj manęs kas turėjo būti? Ar ne, ar čia... Vietoj tavęs turėjo būti Aurelijus Karbalius. Mes buvom su jo kalbėję prieš dar anksčiau, nes, kaip žinia, buvo pandemija ir dėl to čia ampas nusikėlė. Mes jau buvom, kaip ir apkalbėję su Skarbaliu, buvom su Jankausku jūsų kalbėję, su Šemberu,
ir su Skarbaniu. Va, ir va, turėjo būti, bet kaip žinia, labai viskas ten gavosi gerai. O tai Skarbalius atsisakė? Jisai tada buvo išvykęs į Daniją. Jau, tai... Turbūt parašė laišką. Kad ne, turiu meni, kad mes neturėjom po to kažkokio kontakto ten, kad galutinai nukilinti viską arba patvirtinti, kad bus arba nebus. Tai tiesiog taip gavosi, kad jis jau buvo užsienyje, visi žinojo, kad jis tikrai neskris, nes ten buvo sezonas tuo metu, tai net nekalbėjom. Tai va. Šiaip mes gal net ir anksčiau kažkada su tėme esam buvę bendroje kompanijoje. Tai... Mes vakarus jis pažinom. Tai čia ne visai tiesa, mes labiau bendraut pradėjom tada. Jo, taip. Susipažinę, mes jiems kitą žinom anksčiau. Arbatos ten išgerdom rinkinį. Jo. Taip. Artimiau čia jau. Taip. Tai va, tai čia tokia trumpa priešistorija. Yra čia tam futbolo pasaulyje nemažai tų pažįstamų draugų. Tai esi, Mykolai, kituose podcastuose kalbėjęs apie tą darbą prie transliacijų iš krepšinio pusės. Taip. Bet kaip viskas prasidėjo futbole? Tai viskas nuo futbolo ir prasidėjo šiaip. Ten... Tu dar ir žaidėjai, ir Alytaus Dainavoje. Jo. Tai iš vis ten visa vaikystė, mano, su futbolu praėjusi yra ir iki pat ir žaidimo, ir ten nebuvo. O su kuo žaidėjai vienoj komandoj? Nu, čia matai, čia taip sunku... Tu daugiausiai pasiekė, ne? Sunku taip pasakyti. Nu, aš buvau, pavyzdžiui, futbolo akademijoje. Uh-huh. Tai 93 metų laidos esu, tai kartu Girdvainis, Dapkus buvo ten ir daug dar ten kitokių visokių ten dabar. Tai yra futbolininkai, jo. Tai aš juos iš to pažįstu, bet tas akademijoje etapas buvo ten trumpas labai ir teko, kaip sakyti... Užbaigtą klausimą, paskui grįžau į Alytų pabaigti mokyklą. Jis man buvo 16 metų, kai buvau Kaune, tai grįžau ir tada jau gavosi, kad atsirado Alytų Dainava. Vėl sugrįžo, susijungė pirmos lygos du klubai. Ir mes pradėjom treniruoti su jaunimo komanda ir taip ten jau viskas. Ir gavosi, kad kažkaip ten trūko, tada atsimenu, pagrindinės sudėties vartininkų ir mane pasikvietė treneris Kochanauskas į treniruotės Dainavos. Ir pradėjau ten su jais treniruoti šiek tiek. Nu, ir ten tada ta kapela buvo labai rimta. Turėjau meni, kad kolektyvas tai buvo nuostabus. Ir Lukas buvo tada Kochanauskas, buvo ten iš tų Alytaus futbolo, kaip sakyti... Mohikanų. Ir man ten, ką žinau, ateidavau į stadioną, aš jau pasižiūrėt, kai buvau vaikas, tai man ten buvo, kaip sakyti, labai rimta tai. Tai tada atsimenu, jo, Bražinską paskolino Žalgiris vartininką, irgi labai gerai sutarėm iki šios dienos, tai vat per tą va taip vat ir susipažinau su futbolu, o tada jau, kai išvykau į Vilnių studijuoti, mokytis, tai susipažinau dar su Rimvidu Čekavičium ir pradėjom darbą su futbolo TV, tai pradžioje dirbau su puslapiu internetiniu, sakykime, tai ten su transliacijom mažai kas buvo susieta, tik apart to, kad turi veikti puslapis, turi būti statistika, nes tai dienai, kaip jau būtų keista, čia buvo 2012 metai, nebuvo internetinio puslapio, kur būtų statistika žaidėjų ir sudėtis normalios. Tai ten būdavo visokie, ten, nu, šiek tiek futbolas LT gal buvo ten tokių, bet kad viskas vienoje vietoje, va čia tarkim lentelės, ten transliacijos, sudėtis, ten taip toliau, tai čia ir buvo tas toks užmanimas, kad tai futbolo TV ir bus tas, sakykim, futbolo puslapis numeris vienas. Ir pradėjom jį kurti, taip atsirado poreikis, tarkim, žmonių, kurie nori dirbti su transliacijom, nes tas skaičius augo ir vis reikėjo plės komandą, tai aš pradėjau irgi nuo vienos kameros tų elementariausių transliacijų, paskui ten toliau laikas bėgo, sekė, ten paskui dvi kameros, ten toliau ten viskas internetu, ten trys kameros, laidos, ten nu, ir taip toliau. Ir mes ten padirbom berods tris metus, iki tol, kol prasidėjo 2015 metais LKL transliacijos per TV6, nes pasirašė LKL kontraktą ir aš buvau kaip samdomas darbuotojas, tai mes vat pradėjom transliuoti tą LKL. Tai va taip ir atsiradau transliacijose. Bet tai dar ta futbolo TV laida ir irgi jau per televiziją ėjo. Jo, tai ten buvo, kaip sakyti... Kartu su transliacijom. Jo, ten buvo bendras, sakykime, ten buvo agentūra,
kuri iš esmės aptarnauja ir LKL transliacijas, kuri iš esmės aptarnauja A lygos transliacijas, kuri aptarnauja A lygą, kaip juridinį asmenį, kuria laidą apie tą čempionatą. Tai šiaip iš tikrųjų buvo didelė komanda, didelė grupė žmonių. Ir redaktoriai, ir operatoriai, ir montuotojai, ir kūrybininkai, ir žodžiu, ten tikrai buvo fainas metas, nu, daug prisiminimų gerų iš tų laikų. Ar jūsų darytas tas video sezono pristatymo iš Dariaus ir Grėno stadiono tamsoj, ten, kur apšviesta? Kur Šemberas eina per sniegą. Ja. Tai čia Skamaročius Tomas. Ai, Skamaročius. Taip, bet jis tada tuo metu buvo kaip ir kartu dalis visos tos pačios komandos. Mm. Jisai kartu su to darbavosi, tai originali idėja čia yra jo ir jo, taip. Nes man vienas tokių... Nu, turbūt, aš nežinau, labai ten... Labai įsimintinas. Jo, ten sakau, aš ten nesu 1000% tikras, kad tik tai jo, gal ten ir kažkokie kiti, gal Ervinas prisidės buvo, ir Ervinas dirbo tuo metu, ir Rimidas dirbo su kūryba, tai žinau, kad tikrai, kad ten buvo bendras kažkoks darbas, bet gal ten tik tai Tomo darbas, ten, sakau, tiksliai aš nepamenu šitoje vietoje, kaip ten įvyko. Ok, paskui buvo toks laikotarpis Lietuvos futbole, kai tų transliacijų televizijoje nebuvo, tai ne. Tu tada irgi nebuvai, ar ne, prie lygos? Ne, jau aš nebebuvau prie lygos, nes čia berods buvo paskutiniai metai, 2016, kada buvo per TV 6 trečiadienį vyko. Jo, ir tada buvo pauzė. Nemenka. Jo, ir tada buvo pauzė, tada aš darbavausi su LKL-u toliau, o su futbolu nieko neteko daryti iki pat 2020 metų spalio mėnesio, kai buvo transliacija iš Panevėžio, LFF taurės finalo. Tai jo, tas tarpas buvo nemažas. Buvo to futbolo tam tikras kiekis per LRT rodomų Europos atrankinių rungtynių, ten Sūduva turėjo gerus visai tuos sezonus, tai pavažiuodavom patransliuoti į LRT. Bet šiaip taip, kad reguliariai užsimtė, ne, tai taip nebuvo. Turi dar kokį klausimėlį? Aš turiu dar daug. Nu, tai varyk. Ne, man vienas įdomus akcentas tai yra tas, kad daug kalbėjai ir, nu, čia vėlgi grįžtant prie to podcast'o su Basket News, ar ne, kur šnekėjai apie krepšinio transliacijas, ten labai daug gerų žodžių operatoriam, tai didžioji dalis jų dirba ir futbole. Ta prasme, nu, ta pati komanda iš esmės važiuoja ir į futbolo, ir į krepšinio transliacijas. Jo, nu, nežinau, kaip tau atsakyti, patvirtinti ar kaip, bet jeigu taip išsiplečiant, tai taip, nu, tai čia tų žmonių nėra tiek daug pas mus Lietuvoje, sakykime, iš to personalo, tai tenka kartais ir taip sulaviruoti. Tai yra gal turbūt tie, kurie labiau mėgsta krepšinį filmuoti ir tas jaučiasi ant jų. Yra, kurie labai nemėgsta futbolą filmuoti, yra, kurie labai nemėgsta krepšinio filmuoti, bet labai mėgsta futbolą filmuoti. Tai čia per tą laikui bėgant vis tu sužinai, kokios tos galimybės pas tą žmogų yra, kokie jo norai, lūkesčiai, nes nesvarbu, kad žmogui patiktų, ką jisai dirba, ypatingai, kas susijęs su transliacijom, tai jisai turi mėgautis tuo procesu, nes priešingų atveju tai bus tiesiog, nu, sakykim, atidirbimas, o ne, žinai, o mūsų toks tikslas, žinai, mes labai esam, sakau, Lietuviai tokie nedidelė valstybė, mažai tų žmonių, kurie gali daryti, tai mes turim kaip tik išgimdyti, žinai, dvigubai dar daugiau pasistengti, tai va, norisi, sakau, kad tai būtų, bet, nu, dažniausiai tai pavyksta. Nes, nu, šiaip skiriasi filmavimo specifika, turbūt. Skiriasi, be abejo, tai aišku skiriasi. Taip, nes futbolė šalta rūdienį ir pavasarį tūsingai. Ne, o krepšinį visą laiką sandrį, vis tiek kampai, ant galvos lietus ne. Jo, žinok, yra tas momentas. Yra... Aš pagalvau futbolio rūdienį filmuoti lapkričio mėnesį. Aš neminėsiu pavardės, bet čia buvo dabar tokia situacija, kad kadangi 16 dieną vyko ir du LKL-ai, ir vyko ir futbolas, ir kadangi vis tiek kartu darau, ne, ir futbolą, ir aš esu kaip ir, nu, dirbu LKL-e daug metų, tai vis tiek LKL-as yra tas testinis projektas, kur tikrai visą laik pirminybė yra tenai, ir gavosi, kad vis tiek ta komanda turi dirbti ir ten, ir aš kažkaip dėliodamas tą personalą ir tą transliaciją, ir tą transliaciją, čia taip netyčia, sakau vienam operatoriui, sakau, tai tu žinok, kaip jau kadangi krepšinio, tai tu krepšinėje, sakau, ten žinai tas, sakau, tu nepyk, bet sakau, aš tai šiaip futbolą neimu. Ne, sako. Man, sako, čia super, šilta, ramiai, su maikutė, Žalgirio arena, žinai, čia.
Tai va, sakau, pasišnekėjom biški, pasijokėm, tai, nu, neminėsim pavardėm, bet turbūt žinot, kas čia toks, žinai, tai va. Nu, pačiam, kiek, nežinau, stipriai į kažkurią pusę linksta noras dirbt, kiek stipriai skiriasi specifika pati vat, krepšinio transliacijų darimo ir futbolo? Nu, matai, čia labai transliacija nelygi transliacija. Sakykim, jeigu tu lyginė LKL su A lyga, tai aišku, kad gal truputį netai pasakysiu. Čia jau tada atsiranda toks momentas, kad specifikos daugiau, daug daugiau yra LKL transliacijų. Nes jos yra sudėtingos transliacijos, nes tai yra didelis įdirbis, daug metų daryta, kurta, ne tik mano, bet ir kitų žmonių, kurie anksčiau dar dirbo ne, prie tų transliacijų. Ir pats tas LKL galutinis tas produktas, jisai ganėtinai sudėtingai įsitransliuojamas, jeigu taip lygintume pagal transliacijos perspektyvą, nes ką mes turim, mes ten turim ir supranti vieno ten trenerio ar žaidėjo pasiekimą, ne, ten rungtynių metu, jeigu esat matę, vat, visi metą mane, tarkim, jeigu ten, tarkim, treneris turi kažkokią labai emociją didelę, tiesiog langelį įrodom ten pusę minutės, ko ta prasme tikrai niekur nėra čia Lietuvoje ir niekur taip netransliuom ir nedarom. Yra studija iš arenos prieš rungtynės per pertrauką ir po rungtynių. Ne, yra ten intervai du prieš rungtynės, du per pertrauką, po rungtynių dar du. Yra ten krūva masė užduočių, kur dar, žinai, reikėtų padaryti. Ten šiais metais ten rungtynių šeima, ten kelinio geriausias. Ir daug tokių, žinai, smulkmenų, kur iš tikrųjų jau tobulinama metai iš metų, kiekvienas titras pergalvojamas, jisai čia dengia, nedengia dar. Tai dabar dar atsirado tiegi klausimai žiūrovams. Jo, žiūrovams klausimai per QR kodą, žinai, ten masė informacijos, grafikos žmogų, žinai, kuris turi sužiūrėti, susekti transliacijos iš kitų arenų vienu metu, kai vyksta ten super, žinai, kažkokios rungtynės. Tai iš tikrųjų sudėtinga labai yra ir su palyginus su A lyga, tai transliuoti LKL yra kur kas sunkiau, tikrai. Visai kito lygio produkcija. Jo, absoliučiai, žinai, kad ir ten kamerų skaičium gal kartai, žinai, ir nusileidžia, bet pateikimų ten kokybė, tai sakau, bet čia tas yra, žinai, daug metų įdirbio klausimas, nes tai buvo ne tik tai mano daryta, dar iš seniau pramastyta kitų žmonių, tai... Nu, bet įsivaizduoji, kad, nežinau, 5 metų bėgė, ar ne, kad A lygos transliacijos, Lietuvos futbolo transliacijos, eilinės transliacijos per televiziją gali į kažką panašaus virst, į tokį lygį išaugti? Nežinau. Labai sudėtingas klausimas. Čia turbūt pasakysiu literatūros klasikų žodžius, viskas yra įmanoma. Tai tik tai tiek. Ne, nu, bet asmeniai dalykai, ko reikėtų tam, kad tos transliacijos, kokybė, vat, visi tie niuansai, kad jie po truputį atsirastų, kad ta transliacijos kokybė futbole auktų. Laiko reikia. Laiko reikia, kūrybos žmonių reikia, pinigų reikia. Bet reikia ir stadionų. Jo, nes čia... kaip kita pusė tuščia, nu tu ką nori, čia, jo, 20 tema, kamerų kurią... sustabdyti, jeigu Sūduvos stadionas 5 eilių ir tuščias, nors ir už nugaros sėdi 1000 reikiančių, taip, pažinkim. Taip. Daryk, ką nori ten, žinai. Daryk, ką nori. Teisingai. Ir nebent 3D grafiką kažkokią ten. Ir kai sako... Žiūrovus, tipo... Jo, ir žinai... Žaliam fone. Ir žmonės, žinai, sako, va, pavyzdžiui, klausia manęs ten dažnai, sako, tai... O tai čia 20 kamerų, čia 24, čia finaloje, čia ten daug, čia tiek nėra, čia nebūna. Šiaip būna. Ir ekstra klasa tikrai būna kiekvieną kartą, eilinės rungtynės. Apie 20 kamerų turi, jeigu dar turi studiją, tai ir daugiau, tai ten, žodžiu, pagal stadioną priklauso nuo to, kaip ten yra, tai tikrai turi ir viskas normaliai. Dar bandžiau visiems paaiškinti ir pasakyti, kad čia tikrai nėra kažkoks kosmosas, tipo mums, tai taip, nes mes nei stadioną neturėjom, dėl to ir tų transliacijų tokių neturėjom niekada ir taip jau atsitiko, bet tai čia nėra kažkoks pasaulinis, ten ar net, sakykime, mūsų kaimynų, tipo, mastys lyginant, tai čia nėra kažkoks ten stebuklas didelis. Tai labai svarbu yra ta infrastruktūra, nes tarkim 20, nu, nebuvo prieš tai todėl, kad ne dėl to, kad jų nebuvo Lietuvai, buvo, bet nėra kur jų padėti. LFF stadione, nu, jūs įsivaizduojat vaizdą, ne, vat kaip mes, pavyzdžiui, Cable Cam pakabintume LFF stadione. Ką tokia?
Neišgirdau. Kamera ant kabelio. Ne? Ai, supratau. Bet kaip mes, pavyzdžiui, jisai 2 tonas tempia, realiai, iš greičio, per visą tą atstumą. Tai kaip, neįmanoma padaryti. Ten už vartų yra tas aukštas pastatas. Nuo medžio iki medžio. Kaip nors. nuo gimdymo. ir tas namas už gatvės stovi, 6 aukštis ar koks ten. Nu, bet čia sakau, čia vėlgi ir nieks dėl to nekaltas, nes tokia realybė šiai dienai yra. Ir apskritai, mano sakau, tas pats požiūris į šitą vat reikalą, jeigu tu kalbėjai apie progresą ir augimą, tai aš neįsivaizduoju augimo Lietuvos futbolo be infrastruktūros. Man tai atrodo neįmanoma. Aš visą laiką akcentavau, net ir 3-2 metai atgal šis laik sakiau, kad mūsų augimas futbole prasidės, kada pateks viena komanda į grupės Europos turnyrų ir kada mes turėsim infrastruktūrą. Tada galėsim pradėti augti. Čia, žinai, geras klausimas, nes dažnai, kai va, tokie argumentai yra išsakomi, dažnai yra oponuojančių žmonių, kad tai kas iš to, kad kažkas pateks ten, ar ne, nu, tarkim, su užsieniečiais žaidėjais, kad pastatysim tą stadioną, bet tai sako, nuo to mūsų futbolas, nu, tipo, nepagerės, ta prasme, žaidėjai nepradės žaist geriau. Bet va čia yra daug dalykų, kad tu tada turi infrastruktūrą, tu turi stadioną, tu gali pateikti va tokias kokybiškas transliacijas, automatiškai tu gali prašyti daugiau pinigų už tai, remėjam tai yra patraukliau ir tas lygis nuo to užsikuria dalykai. Ir tas lygis iš karto atrodo aukštesnis. Man atrodo, tu ir pasakai kažkada apie ekstraklasos tą pavyzdį, kaip, kad galbūt tas lygis nėra tiek daug... Tai pasižiūrėk, Hamuličius, kokius šio sezono pradžioj mušė lygoj, dabar identiškus muša ekstraklasos. Bet kai ten yra stadionai, yra transliacijos su 20 kamerų visą laiką, tai ir atrodo kitaip. Ir su fanais. Šiaip aš tik tai atskleisiu tą tokį dalyką, kad Kaune, vat Kauno KTS kompanija, kuri vat ir aptarnavo techninę KTS visą tai yra kilnojama televizijos stotis čia mūsų. Arba Kauno televizijos servisas, kaip ten labai tas įdomus žodžių žaismas, pas jos toks pavadinimas kompanijos, sakykim. Tai vat ta kompanija daug metų turi patirtį dirbdama masterklasoje, ne? Kur tas buvo pakankamai seniai, aš nežinau, kada jie paskutinį kartą ją filmavo, bet turbūt kokie, žinau, 10 metų atgal gal. Nes atsitiko koks dalykas. Įvyko čempionatas Lenkija-Ukraina. Kas čia buvo 2012? 2012 metai. Jo. Jie pasistatė stadionų, išplėtė infrastruktūrą ir investavo ir jie pasidarė ekstraklasą Media Park. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visos transliacijos, jie turi savo įrangą, jie turi savo stafą, jie apmoko režisierius, jie turi pakartojimų režisierius, jie nieko nebiau sorsina. Tu viską turi savo ir visi dirba vienodą kryptim. Ir po ten 9 ar 8 metų įdirbio, ne ką jie ten pasidarė, jie turi gražias transliacijas. Jo ekstraklas atrodo labai gražiai. Tu tvarai stadioną, tu viską matai, kaip greitai viskas vyksta. Aš buvau ten keliose rungtynėse, dar kai ten Edvinas žaidė, vat Piastė, buvau irgi tada mačiau, kaip vyksta. Mačiau Legio stadionę, kaip vyksta. Ir Danske, nu žodžiu, esu nemažai ten pavažinėjęs. Nu, jie turi tikrai vat, kaip sakyčiau, palyginčiau su LKL iš tikrųjų. Tikrai transliacijos kokybiškos, geros, viskas jie tikrai Lenkas futbolą moka parodyti ir tai daro labai gerai. Ir turbūt labai geras ir tavo palyginimas, nes va ką sakai, čempionatas buvo, Lenkijoje atsirado stadionai, tai pas mus su ką aš irgi panašiai, buvo čempas, atsirado arenos, infrastruktūra yra ir ant to jau gali statyti viską. Ant to gali kažką buldinti, jo, nes sakau, kai nėra infrastruktūros, tai tu realiai čia gali... Kaip nori rodyti gražiai, bet kai nu, neteina tiesiog žmonės nu, į tą stadioną, nėra ką, backgroundo nėra. Nu, tai jeigu tavo antras planas kampinio yra greitoji, žinai, tai nu, nėra labai tas žavingai, žinai, neatrodo. Tai ir šitą vartininko aikštelę tokia iškasta, žinai. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai gerai, tai jau, kad jau pereinam prie tų ar ne transliacijų, tai pats jau užsiminėjai apie kamerų kiekį Dariaus ir Grėno stadione, LFF taurės finalas. Tai kuo šita transliacija buvo ypatinga? Taip bendraja prasme, nes jinai buvo ypatinga. Ar galvoji, kad darei Super Bowlą lietuvišką? Nu, ne. Čia reikia atskirti dalykai. Aš tai manau, kad čia ne, nu, arčiausiai šito buvo, kas buvo Lietuvoje turbūt, ne? Gal biški įvėskime į kontekstą, ne, žiūrovus. Kaip apskritai tas vyko, ne? Tai iš esmės buvo sugalvota, kad reikia padaryti stadiono atidarymo renginį. Ir tam dalykui Kauno miesto savivaldybė kartu su LFF sakykim sugalvojo tokį projektą, kad bus finalo rungtynės
ir bus atidarymo koncertas. Ir aš dirbau tik su futbolo transliacija, mano kolega Povilas dirbo su atidarymo visų koncertų renginių ir visą tą kitą dalį. Tai gavosi, kad eterį jis pradėjo 10 minučių transliavo, tada aš transliavau kėlinį futbolo, tada jisai transliavo pertrauką, tada aš transliavau antrą kėlinį futbolo ir apdovanojimus, tada jau jisai transliavo koncertą. Jūs kėtis keisdavot, kaip tu nuėjai, ne, ne, mes turėjom dvi atskiras kilnojamas televizijos statis. Ja, bet juk turbūt ir Super Bowl'as ne vienas režisieras. Ne, aišku, kad ne vienas, ja. Bet čia yra normali. Ten gal ir net du. Ten yra normali, čia yra normali praktika, aš iš tikrųjų net esu labai laimingas, kad nereikėjo vienam daryti. Nes būtų sunku turbūt labai. Turbūt būtų taip padaryti, kaip buvo padaryta, neįmanoma. Mhm. Nes Paulas dirba su koncertais, ne su sportu, aš dirbu su sportu labai, labai mažai su renginiais ir su koncertais. Tai realiai, tipo, viskas buvo iš tos pusės labai gerai pramastyta, tikrai gerai pagalvota. Ir va tokia buvo struktūra tos transliacijos. Tai aš iš tikrųjų daugiau galiu kalbėti apie futbolo dalį, nes iš tos, sakykime, tavo klausimas, ar tu galvoji, kad darysi Super Bowl, tai aš tuo metu gal ruošiausi antram kėliniui. Kai vyko pertraukos metu tintas, o jau kai baigėsi mano eteris, tai tas, kas vyko per televizorių, pažiūrėjau tik namie. Stadionį iš vis nemačiau, kaip atrodė. Tai ten kiti reikalai jau buvo, man, kaip sakyti, gimtadienio proga rūpėjo. Bet per teliką labai gerai atrodė man ta visa šou dalis, ta koncertinė. Nu, matai, bet jie repetavo, žinai, normalu. Jis turi daug pavolos, turi daug patirties, jisai daro Euroviziją, čia berods 5 metai iš eilės nacionalinius finalus važiuoja su atlikėjais, stato jiems numerius, žinai, ir tikrai labai talentingas ir kūrybės. Bet fainai. Čia kokie pavardė kokie? Povilas Varvolis. Bet taip, žinai, kur žiūrėjau ir galvoju, bliamo, čia šitaip vyksta, nu, Lietuvoje, tai... Jo, nu tai sakau, bet sakau, mes kartais savo atsakom į klausimą, kiek dar netrasto potencialo pas Lietuvį yra, ne, ir tikrai yra daug, ir sakau, pradėkim nuo operatorių, pradėkim nuo apšvietėjų, nuo garso režisierių, nuo, žinai, kitų žmonių, kurie yra svarbus, asistentai, visi scenarijaus autoriai, žinai, ir taip toliau, tai didelė masė žmonių, nes sąrašą pildėm kartu, tai viso buvo 88 žmonės, čia jau be apšvietėjų, be įgarsintojų, ne. Kurie irgi lygiai taip pat svarbus. Jo, tai sakau, tik transliacijos komanda, tai ten operatoriai, komentatoriai, futbolo transliacija, vat, renginio, tik transliacinė dalis 88. Jo, žiūrėjau, pabaigoj pačioj titrai, kai jie visi ir stabdžiausi po biškį, žinai, pažiūrėt, kas dirba iš pažįstamo, gal, žinai, tai bleba, labai ilgai, labai ilgai sukosi ten tos pavardės. Jis sakau, tai prie, ten, žinai, ir... Kaip po Hollywoodo filmo, ne? Nu, jo, aš jį panašiai, žinok, tikrai dachuje. Bet aš mačiau, aš pirmas parašytas buvo. Taip. Jo. Gerai. Čia tas svarbiausia, tai gal tu darėjai tas titras? Ne. O Miklokai, tiek daug kamerų nesunku ten sureguliuoti, nes man vienoje momente pasirodė, kad ten kamera nespėjo pakelti, kaip senelė statė, ten visi suspėjo, ne? Ten turėjo būti? Taip, ar taip, kas? Taip turėjo būti. Ar turėjo būti, ne? Jo. Nes aš galvoju, kad perinkti kažką jungi ir vienas kamerą pakelinė ir senelė parodė. Bet tu nepastebėjai, kad pačioj buvo putos nubrėžtos, ne? Ir va ten yra ta linija ir mes rodom, kad tvarkingai stovi. Nepraeina, pakylam nuo apačios į viršų ir daug yra tokių užmanimų, bet irgi, kaip ir sakau, mes atsimušam vis laikį tą patį tašką, kad per laiką viskas įsigyvendina, ne, vat kad ir tu turbūt pamatytum 3 kartus ar 4 kartus tą patį ir turbūt sekantį kartą žiūrėdamas kitum, tai jis taip norėjo padaryti. Jo, bet man pirma mintis buvo, galvoju, operatorius nespėjo pakelti, turbūt nesudirbo kamerą. Taip. Nes esam įpratę matyti iš trijų kamerų, žinai, vieną kadrą ir viskas. Senelė iš toli. Jo. O nekylančią kamerą. Man jaučiu geriausias momentas iš visų tų visų slomo, tai buvo, kur meta moneta Lukjančiukas. Kur taip sukosi moneta, flipinosi pradžioje. Čia highlight'e? Jo. Ne, aš žiauriai geras šitas man kažkaip. Man asmeniškai, aš tavo irgi tą turiu rungtynių momentą, tai kai buvo Hegelmanai mušė į vartus, palauk, į dešinę pusę puolė, ne, Žalgiris mušė į vartus ir kai nuo linijos ištraukė Hegelmanai. Čarkauskas, berods. Jo, ir mes iš reversinės kameros, būtent kurią ten pasistatėm, kur šiaip labai neįprasta pozicija Lietuvos futbole,
nes ten nebūna, nes tiesiog nu, yra svarbesnių taškų, ane? Bet jau čia radom tą tašką, ane, kur irgi gerai ir jisai ten 500 kadrų supranti super ultra sulėtintai, žinai, kaip tas kamuolys atsimuša į liniją, ane? Ir tu matai, kad tikrai nebuvo įvarčio, nes ten jau, žinai, jau rankom skėšėjo, kad čia tipo įvartis čia buvo ir tai gražiai cak, nusileido, žinai, dar iš vartų kameras parodėm. Sak, du pakartojimai ir ta atperka realiai visą tą rezonansinį momentą parodė, žinai, dar paskui ten buvo tas momentas, kai Hegel man įvartį įmušė ir ten mačiau internete, kad daug diskusijų sukėlė ten tas rankos momentas, nu aš kadangi neteisėjas, tai man sunku spręsti, ar ten buvo baudinys ar nebuvo. Arūnas turi nuomonę. Bet matėsi per kameras pakankamai aiškiai, kad susidaryt nuomonę. Malžinskas rašė komentarą, mačiau, tai buvo labai sužavėtas kamerų dar. Nu jo, jam epizodė, tai tikrai. Tai kaip, buvo 11 ar ne? Ar 11 buvo? Ne, ten pasmeo Deoivo pats sužaidė. Ranka buvo. Buvo ranka. Tai kaip galvoji, ar varas būtų įskaitęs įvartį, ar būtų atšaukęs? Ką Malžinskas sakė, pasakysi? Ne, žinau, neatsimenu. Malžinskas, aš kaip supratau, kad būtų atšauktas greičiausiai. Tai, nu, aš... Aš manau, kad dabar jau pritarė Malžinskui. Ne, aš turėjau savo nuomonę, galėjau parašyti čia. Būtumėsite. Ne, tai įtakojo kamuolio sustabdymą. Tai, nu, jeigu neranka, būtų kamuolys kitaip atšokęs ir netaip gal minkštai. Ir nu, su klubu nesustabdysite nu, kažkur toj vietoj kamuolio jis nukaulo atšoktų. Tai turėjo neįskaityti. Nu, aš prisilaikyčiau, kad greičiau turėjo būti. Nes matėte, nu, futbolė greičiau. Ten teisėjai pasako pagal tuos. Aš sakyčiau, kad greičiau turėjo neįskaityti, negu įskaityti. Aišku, ten be varo tai labai sudėtinga teisėjam realių laikų. Šoninis iš vis iš kitos pusės stovėjo, tai ten jis, galbūt tik tai jautimas, kad negali iš principo atšokti nuo klubo, taip kamuolys minkštai. Jo, čia aš dar praeitais metais susiūliau federacijai, sakau, mums reikėtų pasibandyti, sakau, varą. Dabar man klausimą, aš paklausiu dabar tada. Jo, nu sakyk, aš turėjau. Jo, ir tada, ir sako, tipo, federacijai, jo, sako, gerai idėja, tikrai reikėtų pabandyti. Ir mes pradėjom toliau gilintis, ane, kaip tas veikia ir kas tas yra varas ir tas išaiškinimas yra labai paprastas. Video assistant referee turi būti naudojamas tik licencijuotam stadione. Nes aš, man buvo, aš turėjau klausimą, mes susidarėm tiesiog. Ir ta idėja baigėsi, nes tu turi turėti, nes dar kaip bebūtų keista, aš, pavyzdžiui, nežinau, kad UEFA... kad po UEFA varžybų tam tikrų lygių yra LFF taurės finalas, o pasirodo yra, nes nugalėtojai jų laimi kelialapį į europinius turnyrus. Todėl viskas turi būti pagal UEFA, supranti bendrasias taisyklės, ir tu negali sugalvoti, kad tu nori turėti vat, peržiūros kambarį savo ir jį pasidaryti savo. Negali. Gerai, Mykola, aš buvau sugalvojęs klausimą, bet jeigu pakeičiau, paregdavau klausimą. Kazakstanas dar baisesnis stadionai turi varą su tiesiog atsisėdė žmonės, video žiūri, nusinčia į televizorių pačioj ir žaidžia. Dėl to mano pirminis klausimas buvo, aš manau, kad kitais metais jau reikia Lietuvoje varo, nes nu, aš manau, kad nereikia laukti, kol visi kiti pasidarys ir vėl mums iš nugaros sėkti kažką. Ir taip, nu, šiais metais tikrai tų diskusijų dėl momentų, dėl teisėjų darbo yra pilna, dėl to, nu, kaip ir jau metas pagalvoti apie varą kiekvienose rungtynėse. Ir iš karto dar tas klausimas, aš atsiminu, kadangi irgi matai kartais, aš Kazakstane žaidžiau, tai mačiau, kad jie turi paprastą tiesiog ten, nebeatsimenu, kiek ten sėdi, televizorius apačioj stovi, ir aš nemanau, kaip tu dabar pasakai, kad licencijuotam stadione tik tai turi būti varas. Aš nemanau, kad tenais stadionai yra geresni, aš manau, kad ten yra baisesni stadionai, bet jie šiais metais varą turi. Tai va, man įdomu, kurio vietoj kažkas tai nestampa. Aš turiu meni, kad tas licencijuotas stadionas, čia gal mes taip labai, žinai, savo galvoj susidėliojom, kad turi būti... Ne, Šiaulių, pavyzdžiui, stadionas naujas, licencijuotas? Ne. Bet aš manau, ne, Šiaulių kad... licencijuotas, manau. Ne, varui. Ai, konkrečiai varui, okei. Okay. Varui turim tik tai LFF stadioną Vilniuje. Ai, tai va, aš turėjau klausimą, nesgi buvo tai, Žalgirio rungtynėse tai, varas. Tu, kai sakai, Arūnai, kad kitais metais turim turėti varą Lietuvoje, aš manau, kad net neabejotinai, tik taip ir bus. Nes Kauno stadionas privalės licencijuotis varui, jeigu ten norės žaisti rinktinę. Mhm. Ir nemanau, kad tas procesas yra sudėtingas, ar ten kažkaip tipo neįmanoma to daryti, tiesiog laiko reikia.
Visų ne, mano mintis tik tai yra šeimininko reikia. Čia nuo to pradėti. Ne, bet aš ne vien tik apie Kauną, apie bendras, aš ta prasme, aš mano mintis tai yra, kad nu nesinori vėl ten būti paskutiniai, kur daug kas suveda tuos, nu, šalį suvedo, po to mes sekam, sakom, ten padarėm, mes darom. Ta prasme, man noris, kad būtų kažkur Lietuva ir pirma padarius, nes kaip, nu, ten Latvija nėra, Estija nėra teisingai. Nu, kai rinktinės lygiai. Ne, ne, imkim A lygą, paprastą lygą, aukščiausią lygą. Ai, tu kalbėjai apie lygą? Taip, apie lygą aš kalbu, okay, žaidžia Šiauliai okay. su Džiugu, ta prasme. Kodėl negalim vieną, du žmonės nusiųsti su televizoriais, televizorių pastatyti, aš apie tai kalbu. Bet pavyzdžiui, žaidžia rungtynes ten tuose mokyklos stadionuose, nu, kur tu tavarą tam? Kaip? Ne, tai kitą klasę, vienoje klasėje. Ne, žiūrėkit, mes nekalbam apie 25 kameras, mes kartais atsisėdę, kaip žiūrim tavo highlightus, ne? Mesgi suprantam ten, kad greičiausiai 11 metrų baudinys buvo. Nu tai va tą patikimą vaizdo į žmogui. Nu, tai čia toks, žinai. Bet tiek daug išspręstų A lygoj šiais metais, tai mes patys atsėdam, tris kartus pažiūrim. Nu, blema, buvo liktai. Ta prasme, nereikia ten kažkokios 5 žmonių komisijos, kiekvienos rungtynėse, aukščiausios. Nu, tik tiek, kad čia tada... Nu, tai ir tai mažesnio gal užtektų. Tik tiek, kad čia, žinai, tada ne tas tikras varas, koks jisai turi. Nu, iki tikro varo mes neturim ir mes dar lauksim 10-15 metų iki tikro varo, bet žmonės kažkur daro. Nu, jeigu tu kalbė apie tą peržiūrų sistemą, tai peržiūrų sistemą aš. Tai A lyga yra lygiai taip pat po UEFA's vėliavą. Ir tai... Kazakstanas irgi po UEFA's vėliavą. Nežinau kodėl, bet man... Aš ir nežinau kodėl. Aš tokį išaiškinimą gavau, sakau, man paaiškino, kad nesugalvok, ko negalim padaryti, ne, čia buvo išteisėjau korpusą tą žinutę, nes... Tai mes, mano atsakymas, pasiskirbinam į Kazakstaną, tada nors nedirko ten sėkti. Galim gal tiesioginį metrį tą padaryti. Aš nežinau to atsakymą tavo, dėl to, jeigu būtų, aš būčiau paskambinęs ir išsiaiškinęs tą klausimą, kodėl jie naudoja. Ir tai pusim. Kitai laidai, aš žiūrėsiu. Kita, jo. Paskambinsim, Mykolai. Jo, pabandysim, susijungsim arba išsiaiškinsim. Kas dar, jeigu grįžtant prie transliacijų, tai man dar labai patiko tas prieš rungtynės išėjimas į aikštę, kur fanai, koridorius, fanai, koridorius, tai žinai, kur va, ten komentuoja čempionų lygą, premier lygą, irgi viskas tas pats, ir čia tu matai Žalgiris su Hegelman stovi, žinai, ir tokie patys vaizdai, nu tai... Tai vat man irgi esminis turbūt dalykas po to finalo, tai ypatingai žiūrint transliaciją, nu tai įdėk dabar į tas vietoj tų komandų, ten Realą ir Liverpoolį, nu ir iš drono parodyk ir niekam nekils klausimų, ar čia tikrai čempionų lyga ar ne čempionų lyga. Gal ne tiek. Nu bet. Nežinau, žinau. Turėjau meni, kad jeigu būtų ten, nežinau, Europos lygos grupių rungtynės, tai sakytum, tai būtų tikrai, nu... Įmes ten, tarkim, dvi kažkokias komandėlės, kaip pavyzdys, kad ir vidutiniokės ten, ne, nežinau, Getafe su ten kokiu, kaip pavyzdys, Lyonu, ne, ir tu rodytum ir pabauptų, pasispalvintų dar tribūną, žinai, daugiau ir... Taip. Ir viskas yra, žinai, ir tikrai. Bet aišku, stadionas, sakau, iš infrastruktūros pusės jis turi trūkumų, kurių, žinai, nepastebėjom iki pat eterio pradžios. Ypatingai, žinai, vat, su pakabinimo pozicijom, ne, skraidinčiom kamerom. Tai šiek tiek ten iš architektų gavom informacijos, kad ne visur galima kabinti, kaip norėjom padaryti. Ir tas truputį, nu... Prastai yra, jeigu norim, tarkim, sakykim, kažkokį gerą renginį turėti ateityje ir jeigu atvažiuos ir norės pasikabinti Spider-Cam'ą, ten vieni ir kiti transliuotojai, tai ten bus daug reikalų. Nes stadiono konstrukcijos ne visai pritaikytos, kad laikytų net sunkias kameras ir jos ten galėtų nevaržomai skraidyti, ne, kaip tarkim, jeigu matot kitas transliacijas, ne, kai ten yra kamera, kuri skrenda, biškį nusileido, ne, parodė, ten vėl kyla. Tai va čia truputį bus reikalų. Nes prieš pat transliaciją, ar ne, kai testavomės tą kamerą, ant kabelio jinai lindo į pagrindinės kameros vaizdą. Taip. Ir tai buvo tik todėl, kad neįmanoma buvo aukščiau jos pakabinti. O pats aukščiam, jinai buvo pačiam aukščiausiam taške, bet vis tiek įlindo į bendrą kadrą. Tai va, tai čia tada tu automatiškai jos negali naudoti pakartojimam. Ir tas truputį nėra gerai, nes jinai, esmė jos ir yra pakartojimai. Efektiniai kadrai ir pakartojimai. Tas visa bendra situacija, tarkim, jeigu ilga ataka, tai visą laiką ir užsienyje kartoja iš tos viršutinės pačios aukščiausios kameros. Tai va, nu tai sakau, tokie niuansai, gal, žinai, žiūrovai ne visi pastebėjo, gal pažiūrėjo daugiau iš gerosios pusės, bet... Nu, kas dar iš transliacijos pusės irgi gal neįvertinta statant stadioną, pavyzdžiui? Nežinau, gal su tuneliu šiek tiek ten turėjom daugiau darbo
pasikabinti ten reikiamam taškė reikiamą kamerą. Daugiau gal nežinau, šiaip iš esmės. Iš esmės ten tunelis platesnis dabar, kokia ten situacija, aš nebuvęs dar po stadionu. Nu, jis platus gan. Platesnis lyginant su kuo? Su kur buvo? Nu, kur? Buvo ten. Kur išeinant į stadioną, teisingai? Taip, taip, taip. Ten būdavo... Ai, tu kalbėjai apie tą seną variantą, ne? Seną ir dabar naują, pasakyti. Ai, bet tu matai, senam variante, tai jūs ėjote, dar kai tu žaidėjai, jūs ėjote iš kitos pusės. Ai, atsiprašau. Taip, taip. Jo, jūs ėjot nuo halės pusės. Ten, taip. Nu, ai, o dabar vis naujo. Dabar tenais, ne? Kur didelis tas laikrodis buvo kažkada. Ai, taip, iš naujo pastato, kur viskas naujai, vis tribūna tapoje, realiai yra suolai ir viską kita. Nu, tai gal, aš esu ten buvęs, atsimenu kažkada ir daug kartų. Ten baisu buvo. Nu, ten tunelių, tuneliai. Ten baisu, aš įsivaizduoju, kokie italai atvažiuoja, ten tais laiptukų slipi, nes turi praleisti vienas, tai. Nes du netelpa protos išeiti. Tai italą praleidi ar ten kokį, tada tu eini. Svarbu nepaslys, nes dažniausiai ant šešių būdavo rūdienį būtų ir pavasarį. Jo. Ten tik laikys už to reiklaką nenugrūti prieš rungtynės. Man teko kaip tik vat, prieš šitą finalą žiūrėti varžybas su ispanais. Kai buvo dar vis grėnų stadionė. Ir Rustankėmiškį įmašė, taip? Jo, žiūrėjau tas rungtynės. Tai. Inspiracija? Jo, toks kažkaip, žinai, prisimenu, nes esu buvęs su prancūzais gyvai, su Glasgow Rangers esu buvęs gyvai, ir dar kaip tik sėdėjau už vartų, kai Radžius kalė ten į devinkę tą įvartį. Kaip tik už vartų, tai man buvo gera tokia, žinai. Gera patirtis. Tai dar prie pačio renginio gal biškį grįžta mane, ten apie tą pradžią pakalbėti. Aš gal ne apie pradžią, aš va, gal Mykolui turėjau klausimą, kyla pasipiktinimas ar ne dėl to, kad ten realiai iškėlė taurę ir nespėjo Žalgiris su fanais pasidžiaugti, šviesos užgeso ir ar turėjo tam įtakos tai, kad buvo žaistas pratesimas, ar toks planas jau ir buvo, kad baigėsi rungtynės, apdovanojimai ir iš karto viskas vyksta taip, kaip yra suplanuota? Iš esmės, čia yra du atsakymai. Jeigu taip tiesiai atsakyti klausimą, tai neturėjo pratesimas ir 11 metrų būdiniai, nes koncertas būtų vis tik prasidėjęs po futbolo. Tam tikrą laiko kiekį pavėluojant po švilpuko, gal taip įsireikščiu paprastai. 6 minutės pasiruošimas apdovanojimam ir 8 minutės turėjo trukti apdovanojimai. Ir po to dar 4-5 minutės turėjo komanda pasidžiaugti, to vadinkim laisvo laiko ir turėjo prasidėti koncertas. Tai bet kuriuo atveju, ar tai būtų iš karto dviejų kelinių, ar ten po 11 metrų būdinių, ar po pratesimo, tai... Tai tas iš esmės nekeitė tos situacijos, bet galimai gal galėjo biški būti paskubėta ne dėl to, kad tai vyko pratesimas. Bet čia jau tie tokie faktoriai, kur taip nesukontroliuos iš mano perspektyvos, nes kaip ir minėjau, transliacija struktūriškai dėliojasi iš kitų dalių, ne, tai mano užduotis užbaigti ties taurės pakelimu, ne, o jau toliau perduodu, kaip sakyt, kontrolę kitiems žmonėms ir jau jie sprendžia. Kiek ilgai tas viskas gali vykti, ar jie jau pasiruošia, nepasiruošia, ar komanda jau čia pasidžiaugus, neatsidžiaugus ir taip toliau. Tai va, nes... Čia dar mačiau spėlionių. Nu, tai jeigu Hegel man būtų laimėję, tai tikrai būtų leidę ten ilgiau pasidžiaugti. Ne, nu, nebūtų. Čia nebūtų. Vienodos sąlygos visiems. Aš nežinau, žinok, man tai iš vis, ką Lukui kalbėjom ir važiuodami, žinai, toks... Dabar tokie laikai tiesiog, kur visi ieško ir atranda, prie ko prisikabinti. Ir čia, man atrodo, irgi vienas iš tų dalykų, prie ko tiesiog ieškoma prisikabinti. Ten irgi rašė kiti, kaip čia vyksta apdovanojimai į VIP tribunas, tipo, o ne į tas tribunas, kur daug žmonių, žinai, susirinkė. Bet transliacijoje, nu, tai kaip tik atrodo geriau, kai fone tų daug žmonių matosi. Taip, nu, ir čia toks sliekų ieškojimas, žinai, kažkoks. Tai mane tas biškį erzina gal ir čia su to šventimu. Nežinau, ar labai ten tiems fanams buvo liūdna, kad šviesą išjungė. Jie toliau dainavo, šventė su komanda, laimi titulą, džiaugiesi, linksminės ir visio. Nu, ką žinau. Nu, čia dar kitas momentas buvo, aš nežinau, kaip ten iš tikrųjų įvyko iki pat paskutinės grandies, bet teoriškai buvo tas pokalbis penktadienį berods tarp organizatorių šou dalies, federacijos atstovų, aš irgi dalyvavau tam pokalbį, kad tikrai iš federacijos buvo iškomunikuota, kad jeigu Žalgiris laimės taurę, kad norės eiti pas fanus ir norės džiaugtis, nes tai yra tradicija, tai yra svarbu ir tikrai tas buvo pasakyta, tas noras ir organizatoriai tikrai neprieštaravo tam tikrą laiko kiekį skirti komandai,
kurie nueitų pasidžiaugti, ne, ir nemačiau ten apskritai iki tos paskutinės minutės, kai jau ten spaudoj pasižiūrėjau, kad čia per ankstį tą šviesą išjungė, kad ten būtų kažkokių nepatenkintų, bet ar iki komandos tai daėjo, tas kažkoks tas ribotas laikas, sakykim, per kurį jie ten galėjo nueiti pasidžiaugti. Iki žaidėjų tai girdėjau, kad nedėjo tikrai. Na tai va, tai sakau, čia kažkur jinai pabėgo, nes tikrai bet buvo. Bet iki žaidėjų tipo, supratau, kad tokie dalykai iš jūs nedaina. Nu, aš neįsivaizduoju, nežinau, kaip ten vyksta, bet... Ne, bet geriau, kad daitų iki žaidėjų, nes... Ne, aš kiek girdėjau, tai komandos tikrai žinojo. Ta prasme... Klubai žinojo, tai yra nu, kad kiek ten, administracija, valdžia. Jo, tikrai buvo... žinojo, kad to laiko daug pasidžiaugti nebus. Bet ar tai daėjo iki fanų, ar tai atėjo iki žaidėjų, nu, panašu, kad ne. Tai va, tai čia ir bus... Bet aš pritariu Petkui, kad iki žaidėjų tai prieš rungtynės net ir neturi daiti. Ne, tai po rungtynių pasakai. Po rungtynių turi iškart būti pasakyta laimėjimą. Ir tada laimėjai, tai pas kapitonas, kai... Einam prie fanų. Sauliau, žinok, reiks varyti greičiau biškį negu įprastai, nes tokia situacija yra. Ir turim, kaip sakyt, visi kol kas hibridiniam renginį dalyvavom. Sakykim, tai buvo taurės finalas plus koncertas atidarymas, masinis renginys, iš tikrųjų, belie kiek daug pasiruošta ir ten, žinai, daryti, nu, kaip sakyt, čia toks... Reikia ir supratimo, kad tikrai atėjo futbolo fanų, tikrai atėjo daug žiūrovų dėl Vilniaus Žalgirio ir dėl Hegelmanų, bet aš nemanau, kad būtų 15 tūkstančių, jeigu būtų be koncertų. Vargo. Nu, čia galima tada turbūt ir aišku, turbūt fanai, žinai, Žalgirio dabar mane ten smerks ir sakys, mums čia neįdomu, mums gali būti tik 100 mūsų tribūnoje ir mums bus gerai, svarbiausia, kad mums būtų gerai. Bet kartais, žinai, reikėtų ir na, bent jau... Platesnį biškį. Jo, platesnį tą mąstymą turėti bent jau išimtinais atvejais, kad tai nėra tavo stadionas ir tai yra, tipo, tu esi, nu, kaip ir svečias, ane, tam stadione ir tai yra, nu, ne Žalgirio namų rungtynės. Ir galų galia tai... jūsų tik 100, o čia dar 10 štukų žmonių laukia. Jo, ir bendra atmosfera tikrai kūrė Vilniaus Žalgirio ir ten pietų 4 ir fantastinė ir tos dainos ir trimitai ir jie buvo žiauri girdimi. Bet bendrą atmosferą kūrė ir kiti, žinai, kurie atėjo gal dėl konso labiau, gal vyras dėl futbolo, moteris dėl konso, ne, gal mes dabar nu auditoriją auginamės, kas irgi tai labai svarbu yra, žinai, kur tai po pamatys ir moteris, kad gali eiti su vyrais į futbolą, žinai, gal jiem bus ten truputį paprasčiau, turiu meni, kad, nu, turbūt mažesnė dalis moterų ten domisi, tai. Tai va, tai sakau, čia yra tas momentas, kur tikrai nėra to, pasakykim, vieno kalto turbūt, bet kad kalčiausia, tikrai ne federacija, tai tikrai. Nes dabar kaip skaitai, čia, ten, žinai, visu tik tai, čia tik tai federacija, čia federacija. Ne, griežtai galiu pasakyti, kad... Ne, realiai renginio dalis tai buvo Kauno miesto savivaldybė ir tas visas renginys atiduotas produceriniai kompanijai. Taip. Tai sakykim, kad toks modelis. Pati buvo. Federacija, aš kaip viską suprantu, yra ir buvo atsakinga už... Final, už sportinę dalį. Jo, sakykime. Ir tai yra nu, tai, taip ir du atskiri dalykai. Bet jie ten derinasi. Ne, nu tai taip, renginys, kiek įmanoma. Jo, jie ten derinasi tikrai, renginys kaip ir pem an pem buvo. Ir federacijos, ir Kauno miesto savivaldybės. Tai, bet kaip ir sakau, kai tokie maštabai, žinai, toks kaip ir pirmas kartas, tai tikrai nereikėtų taip, žinai, iš karštųjų viską vertinti ir sakyti, kad nu, kaip visada čia. Kažkas ten negerai federacija, žinai, negerai federacija kalta ten, žinau, tualetos iš visos nebuvo, federacija kalta, alaus nepardavė, federacija kalta. Nu toks kažkaip norisi, kad ir žmonės suprastų, kad federacija dar ir kalta dėl to dalyko, kad buvo 25 kameros. Nes čia koncertui, tai norėjo tikrai, kad būtų, ne, bet futbolui tai man iškart pasakė, kad čia, nu, supranta, čia futbolas, čia tas, čia taip, čia tas. Sakau, bet tai palaukit, nu, tai čia irgi svarbu. Čia ne, aš kalbu ne dialogos federacija, bet su pavyzdžiui, ten kitai žmonėm, kurie organizavo tą renginį. Ir realiai federacija buvo ta, kur sakė, mums reiks padaryti gražiai futbolą, ir turi būti ir super slomo kameros, ir finansiškai prisidėjo, ir Valdas Dambrauskas atsirado per futbolo federaciją, kad pakomentuotų į įtikino. Ir čia buvo labai šiaip stiprus. Jo, tai sakau, čia visas tas darbas, pavyzdžiui, tunelio dekoracijose, ne, kurios atsirado ir tu matei, kai išėjo komandos, ten buvo Hegelman taurė, viskas čia irgi federacijos darbas, ane, kur tipo, atrodo, kad čia smulkmena, bet tai tu vėl, žinai, gražini tą įvaizdį ir vaizdą, tai
Tai taip, žinai, man, kadangi sakau, kai aš buvau tam viduje ir žinau, kaip yra, tai nereikėtų taip fanam. Vakar dar žiūrėjau įrašą, žinai, visos tos transliacijos ir rungtynių, tai man atrodo, būtų buvęs labai gražus perėjimas iš tos futbolo dalies į koncertinę dalį. Vis tiek Žalgiris buvo favoritas, buvo galima nuspėti kažkiek. Galėjo būti pirmas gabalas tiesiog šitas, šešėlių valdovas ir viskas, koncertiniai programai. Būtų manau, tikė visiems, žinai. Klausykite, tai gal mes reikėtų ateity traukti į kūrybinį procesą. Prodiuserių kompaniją. Ir režisūrinę dalį galėsime. O man dar vienas dalykas. Vakar žiūrėjau, ar man pasirodė, ar kai Žalgiris fotkinosi su turė, uždengė šitą Hegelman visą stendą, specialiai taip sustojo visi, kad net po viens kitą ten sustumdė, taip kad nesimatytų Hegelman užrašą. Ar man tik pasirodė? Nežinau, netgi dėmesio visai. Aš manau, man atsitiktinai čia. Gal atsitiktinai, nes, nu, tikrai nepasakysi, tu stok ten, kaip tu taurė laimė. Bet kaip taurė laimė, tu tikrai negalvoji, ar čia reikia uždengti kažką, ar tau... Nu, gal. Manau, atsitiktinumas, bet geras pastebėjimas. Jo, kas ten dar buvo, irgi pasipiktinimas, kad Žalgirio žaidėjų salė apsauga nuvijo ten nuo to tako. Tai, nu, suprantu tą pyktį, bet iš kitos pusės, tai ten šou dalis, ten važiuoja mašinos, važiuoja... Jessica važiavo ten. Paspirtukai, motoroleriai, motociklai, visa kita, tai čia tiesiog natūralu, kad tai turėjo būti padaryti. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pradžia dar viso renginio, aš dar prieš to noriu grįžti tiek. Tas švilpimas, kaip jums asmeniškai buvo tikėtasi ar nesitikėtasi buvo čia? Mes vakar dar kalbėjom mane apie tai, kad buvo nušvilpti Kauno meras ir Edgaras Stankevičius. Nežinau, aš neturiu ką pakomentuoti, aš nežinau. Neturiu iš tikrųjų ką pasakyti. Man. Aš galvoju, kad nu, dabar visam tam fone, ar ne, visas tas Seimo ir LFF karas, tai ir aš nemanau, kad čia Edgarui Stankevičiui yra nušvilpiama. Tai turbūt, kad bendrai turbūt federacijai ir visam tam fonui aplink ją, manau, tam yra skirta. Nereiktų čia, man atrodo, jas asmeniškumus kažkokius lyst, kad čia konkrečiai va, Edgarą nušvilpia. Bet mane tai nustebino, aš nesitikėjau kažkaip taip. Nu. Sakau, jeigu tu klausi, žinai, kaip vertinė, tai aš vertinu super neigiamai ir super blogai ir aš nesuprantu tų žmonių ir absoliučiai nesuprantu, kodėl taip reikėjo padaryti. Čia kalbam tik tai būtent apie tą, sakykime, federacijos, apie vat, su Edgaru susijusį dalyką, nes tu per nepriklausomybės 30 metų gauni tokį daiktą ir stadioną ir tu ateini. Ir tu su tokiu mąstymu, kad čia tik tai Kaunas pastatė, ir čia tik tai Kauno dėka, ir čia daugiau niekas neprisidėjo, ir federacija neprisidėjo. Visi prisidėjo, nereikia būti naiviems, visi, čia yra visų bendras didelis darbas nuopelnas, ir renginys, ir stadionas, ir tai, kas vyksta mes stadione vėliau, tai irgi turbūt federacija padarys labai daug darbo, kad atvežtų, ta prasme, gal net kažkokių ir įdomesnių renginių. Nes ji turi galimybę, kaip ir buvo Estijoje. Net, nu, tai, taip, yra apie tai kalbama. Tai vat labai įdomu, kai, jeigu taip atsitiks, kad nors gyvenime ir mes turėsim U21 čempionatą, tarkim, ir Lietuva, planas, Latvija, jo, ir Lietuva, planas, Latvija, Estija, sakykime, ne, ir mes Kaunete atsiras Ispanijai su prancūzais, ir atsistos tada vat, federacija, ir vat, įdomu, ar tada bus švilpimas. Nes, nu, mes sakau, mes neturim kažkokio tokio maksimum pykčio susikaupusio pas tos žmonės dėl kažko, kurio patys nežino, dėl ko jie pyksta. Tai vat mane dėl to tas žiūri toks... ir nustebino, žinai, kad Kauno mera nušvilpė, turbūt kažkiek buvo galima gal šitą nuspėti ir gal kažkaip buvo galima to išvengti, aš nežinau, iš organizacinės pusės. Sakau, aš su kalbom susijęs minimaliai, tai galiu vertinti tik tais, kaip žinai, futbolo žiūrovas, tą visą dalį, tai man sakau, vat, dėl Edgaro pakomentavau, o dėl Kauno mero absoliučiai negaliu nieko pasakyti. Čia jau kiti dalykai, čia yra ne su futbolo susijęs. O iš visų kalbų, man tai labiausiai vis tiek patiko arkivyskupas šiaip. Nu, jokas jokais, bet aš rimtai sakau, nu, tikrai buvo graži kalba. Ir į sportą orientuotą. Ir mokslas buvo orientuotas visiškai į sportą, aišku, ten su ta krapyla gal ilgai viskas užtruko labai, bet man patiko. Šiaip iš pradžių irgi taip, kai mačiau tą vaizdą, gan taip atrodo, nu kas čia dabar, ar čia tikrai reikia. Bet galvoju, nu jo, smagiai atrodė viskas ten. Tai pakviesim jį kitą kartą čia.
Jo, man priminė, žinai, šitą... O jūsų nebuvo pakrapyta šitas kontorą, ne? Man priminė šitą popiežių, kuris irgi futbolo fanas didelis. Kaip Pranciškus, jo. Mhm. Tai va. Tai dar kas turbūt irgi iš tų visų dalykų, kas supo aplink tą finalą, dar prie futbolo gal iški pereisim pačio. Tai visi maisto, eilės prie maisto, eilės prie gėrimų, eilės prie įėjimų. Tai čia va Mykolo labai gera mintis, kad visų pirma palaukim, kol atsiras, kas Na. Valdo stadioną. Nes dabar realiai to nėra. Priekybinės vietos jos nėra, ta prasme, įrengtos, nes nežinia, kas ten prekiaus kuo. Tai čia natūralu, kad pirmą kartą atidarius tokį stadioną, kaip ir teko bendrauti ir su savivaldybės atstovais, ir su federacijos atstovais, tai pirmą kartą tiek žmonių, nu, ne pirmą yra ten kažką dar nebuvę, čia ir klausiau skrėjo kamuolys, Marius Bagdonas pasakojo, kaip 20 tūkstančių ten žiūrėjo futbolo Dariaus ir Girėno stadione, kai dar suolai buvo. Bet esminis dalykas, kad dabar tai yra pirmas kartas, tai yra didžiulė masė žmonių, yra stadiono atidarimas, kur, nu, realiai tik dabar patikrinai, kaip viskas veikia. Taip, taip. Plus, stafas irgi daujas, kada Kaune paskutinį kartą tiek stafo reikėjo futbolo stadione ar apskritai kažkur. Tai manau, kad čia su laiku šitie dalykai, aš suprantu, kad daliai žmonių čia gal apkartino tą patirtį stadione pirmą kartą, bet manau, kad viskas yra ištaisoma ir ateity turėtų būti geriau. Aišku, tai čia net nebejotina, aš manau, kad net ir sekančiam kartui, ne, vat po mėnesio, kada įvyks ten Lietuva Islandija, bus tikrai rimčiau pasiruošta ir viskas, žinai, čia sakau, dar labai sudėtingėja visas tas procesas, kai yra hibridinis renginys iš esmės, tai sakau, kai bus tik tai futbolo renginys arba tik koncertinis renginys, tai bus tikrai viskas daug paprasčiau. Dar vienas dalykas irgi, kuriuo pasidomėjau, tiesiog jau per visus komentarus, per socialinius tinklus ir rankiojau tuos dalykus, kurie kliuvo fanam Vilniaus Žalgirio aistruoliam, paprastiem aistruoliam, tai dar vienas dalykas buvo, kad teko žmogus su neįgaliojo vežimėliu užkelt laiptais, nes nebuvo jam alei įvažiavimo. Arba Nevičius rašė. Ne? Jo, tai... Pasidomėjau, tai pripažįsta, kad greičiausiai tiesiog įsivėlė klaida, nes tam svečių sektoriui turbūt net negalėjo būti parduodami neįgaliųjų bilietai, nes nu, tas sektorius nėra pritaikytas tam. Yra pritaikyta kito stadiono erdvės, nes esminis dalykas, kad be šito net Lietuvoje nebuvo įmanoma priduoti objekto, kas jau yra padaryta, nes jeigu nebūtų... įėjimų nu, taip, man neįgaliesiam, komentaras keistas toks tai pasirodė. Apie jokias UEFA ten kategorijas nu, tikrai nebūtų galima galvoti. Tai čia greičiausiai įsivėlė klaida pardavinėjant bilietus ir nurodžius, kad čia galima irgi įsigyti tokį bilietą. Tai va, iš tos pusės. Nu. Kas dar? Apie jo, futbolą gal ką nors? Apie futbolą gal ką nors? Apie futbolą, jo. Ačiū, ne, pasatskirą tėmą. Ne, ne, tai apie finalą patį. Apie futbolo rungtynės? Nu, aš galvoju, atskirai mes darysim, ne? Ne. Apie futbolą? Ar kitą kartą norėjai dar apie futbolą? Ai, tai kalbam, ne, aš kažkaip laukiu dabar. Su apie pasaulio čempionatą dabar. Ne, tai dar įsitirpsiu, o jis tiek per vis laik per podcastus tiek mažai šneka. Jis, matai, dažniausiai jis nesiklauso, kam mes šnekam. Aš turiu 4 dienas buvo. Viskas susiję. Ne, jis, žinok, išsišnekėjo praeitam podcast'e. Jo, praeitam paklausė. Jis vienas pasako istorijas, visas gimtadienio proga ir viskas. Gėti, dar apie transliacijas, tai tada Mykolo ir dabar, kas, LRT bus? Tai, ne, tai viskas gerai, tai galim pratęs dėl finalo uždaryti klausimą. Jo, uždarysim. Gerai, mes čia varom tikrai. Ai, gerai. Nereikia atitis labai. Ne, Mykolai, ne visą laiką aš tiek mažai išneku. Nesimėtam. Jo, nu. Tai jeigu apie rungtynės pasakysiu taip. Jo, ten truputį su transliacija man ten buvo, žiūrėjau, daugumą mačiau, nes ten reikėjo išskridinėti ir visą kitą ir dar atsukau. Bet iš Turkijos žiūrėjai. Iš Turkijos jo žiūrėjau. Kur prie baseino pakritas? Ar... Ne, su lagaminas ir lėktuvą reikėjo važiuoti, man tas pratesimas tikrai neįnauda buvo. Tai, ne, bendrai, aš, jeigu šiaip kalbėti apie rungtynės, tai prieš rungtynės aš prognozavau, kad nebus pratesimo ir Žalgiris laimės pagrindiniam laikė, nes mano šių metų Žalgirio žaidimas susijęs su žiūrovų skaičiu stadione. Kuo mažiau žiūrovų, tuo Žalgiris silpniau žaidžia ir kuo daugiau, kuo didesnis palaikymas, tuo geriau žaidžia. Nu, A lyga ir konferencijos grupės, jos tikrai skirtingai ir tas atsinešimas, kadangi
žinojom, kad Kaune bus greičiausiai, nu, pilnas jau buvo informuota, tai aš maniau, kad Žalgiris tikrai tas, va, gal tos, kaip čia, užsivedimas, visas tas, neprireiks pridėto laiko. Bet šioje vietoje galim pagirti Hegelman komandą, kuri tikrai ir tvarkingai gynėsi, ir po pirmo kėlinio netgi rodikliai buvo geresni Hegelmanų nei Žalgirio. Ir tikrai, ir progas galų gale geresnės. Ir apie progas aha, irgi norėjau. Ir tikrai, manau, gali po rungtynių gailėtis, kad nu, turėjo visus šansus laimėti taurę, o ne išeiti pralaimėtojais. Tai dėl tų momentų irgi dar mano mintis yra ta, kad, na, polėjai, sakykime, kurie žaidėjai, futbolininkai, kurie nepasinaudojo, sakykime, tais momentais. Čia principinis dalykas yra, va tokios rungtynės reikia išspręsti, nes tu gali kiek nori ten sausio mėnesį vasario mušti per draugiškas rungtynės. Bet aš garantuoju, polės, bet kuris va žaidėjas, kuris va įmušė, va būtų įmušęs įvartį va tuose rungtynėse, sekančiam sezone būtų turėjęs, nu, iki 1000 didesnį algą. Nu, ką gauna, iki 1000. Tiesiog jis finalė įmušė gale metų, nu, jis ten galbūt komanda ir laimėjo. Aš garantuoju, jo va tas įvartis, vienas įvartis net ir būtų pralošus, atsilieptų sekančio sezono atlyginime. Nes tikrai, kad tu ten įmuši kažkokiai komandai A lygoje, apie kuriuos mes šiandien kartais nediskutuojam, o kalbėtumėm apie tą įvartį, žaidėjo akciją sukelia ir būtent už polė, už ką moka įvarčių? Už tai, kad išspręstų rezultatą reikiamą momentu, ne per draugiškas sausio mėnesį ar vasario. O va tokiuose finalo, kur sakytų, va, pirmas įvartis šiame stadione ir pelnė tenais Kružikas, pavyzdžiui. Ne? Nu buvo. Ten idealų šansas, ten yra idealų šansas. Jo. Ten didelio greičio nebuvo taip iš posūkio. Bet ir vasau, va tokios kaip išsprendė, tas atsiliepė tavo kontrakto dydį sekančiais metais. Tai Žalgiris ką? Jie, nu, imkime lygą ir ten visą tą šių metų sezoną, ta prasme, futbolininkai, kurie gauna algas, ne faktas, kad kartais jie lygų žaidžia geriau negu kita komanda, bet kada reikia ateina momentas, jie išsprendžia. Dėl ko išsprendžia? Dėl to, kad jų alga yra dvigubai, trigubai didesnė negu priešininkų. Ir galutiniam rezultate biudžetas ir atsispindžia tai, kad ant tiek taškų Žalgiris žymiai daugiau turi. Dėl žaidimo su visais galiu diskutuoti, kaip kas, bet principas, alga daro rezultatą. Nu, apie Hegelman. O kokybė daro algą. O kokybė po pradžioj kokybę turi padaryti, o po to gausi atitinkamą algą. Teisingai, Lukai. Apie Hegelman. Užsidirbti reikia, ne, Rūnai? Jo, tu, treneris sakydavo, tu žais, aš iš pradžių, žinai, anksčiau atsimenu, kaip jaunas būdavo, kaip visą laiką būdavo Liupšio žodžiu. Jūs tik žaiskit, pinigai ateis. Ir tu galvoji, dabar reikia tų pinigų, paskui jau kaip žaisim, žinai. Bet iš principo, tu iš pradžių žaidi, po to ateina pinigai. Bet, žinau, bet taip yra visur. Aš galvoju, čia ne tik tai sporte, bet ir... Bet reikia tą suprasti, nes jaunas tu nesupranti teisingai, dažniausiai. Taip, tai, tas ir yra, žinai, vat, kad ir transliacijose tas pačiose, žinai, tai irgi tas atsiranda po truputį, kad tik laikui bėgant supranti, žinai, kad iš pradžių tu turi parodyti, ne, ir tik tai tada jau galėsi, kaip sakyti, parduoti ten tą save. Jo, bet taigi, už... gerai, kad kažkas ten mūsų teisingai pasiklauso, nes, nu, aš pats galvojau, kad, ta prasme, iš pradžių gal turi mokėti, po to ten atsirasta žaidimas. Bet taip. Iš principo, matai, ta futbolinio karjera trumpa, jeigu tu visą laiką tu galvosi, kad pradžiai duokit pinigus, o po to aš žaisiu, tai 30 metų baigsi ir nebūsi sužaidęs ir dar pinigų neužsidirbęs. Tai, kad biškai jaunimų anksčiau tas ateitų, kad turėtų viskas, greičiausiai bus viskas gerai, jeigu jūs gerai žaisit, bet jeigu jūs pradžioj ten kažko norėsit daugiau negu priklauso, tai gali būti, kad ir karjera ir be to baigsis. Amen. Apie Hegelman norėjau dar sakyt, kad man atrodo Andrius Kerla labai gerai susitvarkė šiaip, turbūt pirmos tokios svarbos rungtynės jam kaip treneriui. Mhm. Nu, nebuvo? Ne, tai faktas. Nu, pirmas čia. Finalas, jo, tai... Tai manau, kad tikrai neblogas rezultatas, taip net ir pralaimėjus iš tikrųjų, bet nu, pats ir ką kalbėjo, kad daug pasiruošimų laiko turėjo, bet panašu, kad gerai pasiruošta. Nu, vat labai gerai Arūnas čia iš esmės kitais žodžiais atkartojo, kas Kerlo konferencijoje sakė, kad Žalgiris tiesiog turėjo geresnius išpildytojus. Aš nemačiau konferencijos, jo, aš pilnai pritariu. Pinigai dar rezultatą ilgoje distancijoje. Taip gali būti ir netikėtumų, kaip pavyzdžiui, ir tas pats Stumbras laimėjo, ne, prieš Žalgirį, Panevėžį. Nu, visokių būna, nes čia iš vienų rungtynių, sakykim. Tai ir, bet dabar tas pats bet, realiai galėjo būti. Ilgesniam laiko periode, jeigu žiūrėti finalus Žalgirio visus, tai bus ten vienas pavas, Stumbrų pralašė, bet kitus keturius, jie greičiausiai didelį tikimybę laimės.
Ir tikrai reikia pagirti Gėlmanus, kurie tikrai, manau, turi teisę būti nusivylę, sakyti, kad mes turėjom šansus. Duodė leidimą jiems palidėti. Jo, duodė leidimą, bet kitas dalykas, svarbiausia, kad jie pateko. Dauguma futbolininkų turbūt pirmą ir paskutinį kartą uždėt prie tokių žiūrovų skaičiaus stadione, tai pajuto tą tikrą atmosferą ir jaunai komandai, nu, sakykime, kaip ir... Ir va, kitas dalykas dar yra tokia žodis, apie ką čia mes kalbėjom, aš norėjau įsterpti, bet dabar pamiršau, žinau, dabar. Viltis, viltis, yra tokia žodis viltis, kad yra, kažkas tai bus. Jo. Ką? Yra toks žodis. Yra žodis, yra toks, jo. Ne visą laiką reikia siaurai žiūrėti, bet va, kad apie tuos tris lietuvius, kad, na, viltis komandai yra, kaip tu sakyk, minėjai, kada pakils lygis, kai kažkas stadioną pastatys ir kažkas grupės. Pateks į Europą. Ir grupė, taip. Tai va čia yra viltis, nes kažkaip kažkas, kai pradeda patekti, atsiranda kitom komandom viltis, kad žiūrėk, taip, jie pateko ir mes galim patekti. Bet kol tos nebūna vilties ir ką, nu jeigu žaidžia ir niekur nepatinka, jie žaidžia ir niekur nepatinka. Tada atsiranda viltis, ta atmosfera, aura tokia, nu, sakykime, nes čia ir tarp turtingų verslininkų turi atsirasti, nes reikia pinigų investuoti arba savivaldybių, pasakykime, nes kas irgi remia. Kad žiūrėkit, viltis yra, nes jeigu jie, mes dar vos tik prastesnį, pavyzdžiui, nu, kaip Akėlimis sako, o mes vos prastesnį, jeigu biškai tais metais dadėsim, viltis. Lygiai taip pat su tais trim lietuvis limito įvedimas. Atsirado viltis futbolininkams, ko nebuvo, dėl ko aš ir buvau už limitą, ne už tai, kad čia dabar futbolo lygis pakils. Jis atsiranda pradžioje viltis, kad futbolininkas, kuris 16-metis, pateks į savo miesto komandą, nes anksčiau tos vilties nebuvo, dėl to eidavo mokintis arba tėvai sakydavo, gal užteks, nes mūsų komandai pagrindiniai nieks nežaidžia iš lietuvių. Tai va ta viltis ir čia viltis ir tas ir stumė futbolo į priekį, bet kaip nėra vilties ir kaip tu matai, kad nieko gero, tada meti tą reikalą ir futbolas nuo to tik nelaimės. Tikrai nelaimės. Ok, taip, dar kažką turit apie futbolo dalį pridurt. Galvojau, bet... Apie futbolą. Nu, aš manau, kad... O, matai, Mykolas, įsijungiau į pokalbį. Nes nesprendė, tave pakvietėm svečiu ir bus nemandagu, jeigu kalbėsi. Jeigu Arūnas pradės apie transliacijas, tau pasako. Bet aš esu buvęs, žinok, laidose, kur taip įvyksta. Kokios laidos? Neminėsiu. Tai va, Mykolas, tai va, tau yra atsakymas. Nu, pagarbą mes laikom dėl to pas mus ir ateina, žinok, visi ir... Malonu. Nu, ne visi ateina šiaip. Ne visi, nu, bet jie ateina dėl to, kad dėl... Techninių kliučių neišpildymo, ne dėl to, kad kažkur sako, ne, pas jūs, tai aš jūs neįsiu, čia nesąmonė. Aš vis matai žiūriu ekrane esantį plakatą, kur karts nuo karto jisai būna. Žinai, palaukim, ne šitą. Aš tai jo, į Vilkutės dabar žiūriu. Ir aš supranti, norėjau pasakyti tam žmogu, kuris piešė, kad Petkus tikrai gerai, visa kita. Arūnai, tu niekada toks nebuvai. Tai čia Petkus ir piešė. Bet jo, aš geriausiai nupėstas tikrai. Ir dar tą švarką savo legendinį, tu ir turi bordavą tą. Tai čia iš fotosesijos, šitą praeitą sezoną. Taip, jis išėpės. Tai jeigu apie... Ai, tik žinai, ką paprašiau, kad bakembardus nuimtų. Nes ten dar fotkiai su bakembardus buvo. Bet jau pašalinau, tai sakau, gal kaip nors nedapiešiu. Reikėtų tau pašalinti ir tuos ūsus, nes apie tai daug metų jau kalba. Tai ir čia jau yra kalbėta ne kartą. Kaip sakyt, kad atsikratyti šamo pravardės. Ieškom progos kažkokios tiesiog ir viskas. Tai jeigu apie finalo futbolą dalį nebeturim ką kalbėt, čia ką tik buvot užsiminę apie tą finalą, kai Panevėžyje Stumbras laimėjo taurę, tai pereikim prie tos transliacijos, tada buvo prieš Saulę transliacija daryta. Ir čia yra toksai irgi, nežinau, skaudulys, bet toks opus klausimas dažnai darant transliacijas lietuviško futbolo, dažnai iš sirgalių, tarkime, kokioj Marijampoliai, kituose irgi stadionuose kylantis tas nepasitenkinimas, tai kodėl filmuoja ne į centrinę tribūną, ar ne, pavyzdžiui, Marijampolį, kodėl transliacijos yra iš centrinės į tą mažytę, ar ne. Tai Mykolai, gal tu gali pakomentuoti, kiek įtakos turi ta vat, saulės ir nu, tribūnų nebuvimas, ar ne, kiek turi įtakos tam visam transliacijos vietos, iš kurios transliuoja pasirinkimų. Tai didelė, čia net pagal UEFA. Nes yra, jo. Net yra pagal UEFA standartus, kad tu negali prieš saulę, ten yra tam tikras kampas ir viskas. Bet jeigu ta diena saulės nėra, mes žinom, kad lis visą savaitę. Tai tu ten, čia taip nevyksta, žinai, kad diena ryte atsikeli ir sakai, o,
Nelija, vėjas čia, žinai, saulė ten, čia taip nevyksta. Ne, aš apie Aligą kalbu, ne apie... Nu, su Aliga tai iš vis ten klausimas yra, ar iš kitos pusės bent jau būtų įmanoma daryti tą transliaciją, žinai. Nu, tarkim... Rozetės gali nebūti, ne, tiesiog. Nu, tai rozetės ir vietos, ir kur po kamerą pastatyti, žinai, ir taip toliau. Tai. Aš atsimenu, darėm vieną prieš Saulę Telšiuos praeitą sezoną. Man kur su Bladyka komentavot? Su Bladyka komentavom, ten buvo 3-5 laipsnį, man atrodo, ir mes taip sėdėjom ant Saulutės Telšiuose, bet ne iš tribūnų pusės, o iš tos kitos. Nu čia buvo televizinės? Jo, bet man atrodo, gal Giedrius buvo. Jo, bet čia buvo tas užmanimas, nes klubas norėjo. Man. Jo, klub, nu, nes... jo, jisai buvo Giedrius, bet buvo KTS ir jo klubas labai norėjo. Bet ten didžiausia problema buvo, ko jie nepasakė. Jie nepasakė, kad ten yra stulpai apšvietimo sudėlioti taip, kaip yra aikštelė ir va taip, va, supranti, ir va. Nėra tie stulpai ir tu filmuoji ant kampinio, supranti pusę kampo ir kampinis ir stulpas tiesiai tavo į kadrą. Pamiršo, gal žmonės, žinai, gal neatkreipė tėvėse, kad ten stulpai yra. Pakilas padarė, žinai, viską tvarkingai čia, okei, sako, davai, norim parodyti, kad ir šiuosi žmonių. Ne, nu tas nu, šiaip labai geras noras parodyti, kad va, kiek yra susirenka, nes Telšiuose tikrai gerai renkasi žmonės. Bet aš galvoju, mirsiu tą dieną tiesiog, literaliai. Nu tai taip, tai bet... Įrašiai buvo, pavyzdžiui, Alitui, kai buvo, kai dirbom Europos čempionate 13, palauk, kada buvo berniukai? 13, jo, merginos buvo 17, 13 buvo U19. Jo, tai va tada buvo Eurosportas, Alitui pasistatė iš kitos pusės. Nu, super atrodė. Man vat, gal labiausiai gaila to stadiono, vat Alitaus, kad ten nėra kitoj pusėj filmavimo vietų. Nes ten tikrai tas vaizdelis būtų absurčiai kitoks. Žinai. Bet Eurosportas pasistatė, ne? Jo, Eurosportas visam čempionatui pasistatė. Bet paskui ir per mergaičių irgi buvo ir pastatyti. Ir per merginų, taip. Palitui yra visos sąlygos į tą pusę, ten galima daryti. Ten, okay, pasaulio ten kitur? Jo. A, kitur? Ten kampe gaunasi kampu, taip. Tai dėl to, kad ten viskas okei. Okay. Bet, pavyzdžiui, Marijampolį tai ne, neišeina. Ir Panevėžys tas pats? Į Panevėžį nesu tikras. Jo, palauk. Bet tada finalas tas buvo. Bet ten buvo pirmo valgo dienos, ten žinai. Ne, ne. Tai. Nu, vėlgi tu kreipi dėmesį. O čia tai labai super žino gavosi, aš net pasimatavau penktanį, tada pasižiūrėjau Kaune, tai ten irgi prieš saulę kampas ane, yra, bet pagal laiką tai labai puikiai pažiūrėjau už vakaro. Nuotrauką neturiu, tai pusę penkių lygiai nusileido saulė už tribūnos, net gal tiksliai tau galiu pasakyti. Kad... O, vat, pavyzdžiui, Dariaus ir Grieno stadione, ar ne, jeigu vyktų rungtynės, nežinau, trečią jo, pusė, valandą. Pusė penkių pasislėpė. Jeigu trečią valandą vyktų, nu, tarkim. Va dabar va, nu, tai kaltų saulė ant šito, ant aikštės. Mm. Ja. Ne, ant aikštės, o kaip į kameras, ten tai vis tiek lenda, kameras tai, po stogu. Tai vat, pažiūrėk, ne, vat, pavyzdžiui, čia yra mano nuotrauka, kuri buvo daryta penktadienį pusė penkių. Tai va taip atrodė penktanį, 16:26. Čia iš kameros pozicijos, ar ne? Taip. Nu, čiūčiut žemiau, ne, ten per 2 metrus žemiau, ne. Bet tai tu matai, va, ten tą dalyką. Tai čia jau debesis. O jeigu nebūtų debesies? Gamba, geras. Bet yra transliacijai numatytos pozicijos ir anoj pusėje. Jo, tai čia yra, jau čia aš nežinau, kam pasakyti ačiū. Tai su kamerų pozicijom, tai jau Hebra pasistengė tikrai. Ir ten yra ir už vartų kamerom padarytas inkilėlėje, ne, ir atvestos visos reikalingos komunikacijos. Kitoj pusėj, nuošalės kameros, ant 16 metrų, vieną blogai padaryta, reiks ten tipo koreguos, bet irgi yra, žinai, centriniam kamerom su visom komunikacijom. Tada kitoj pusėj, identiškai ant stogo, taip pačiai irgi. Viena beauty shot, nuošalė pagrindinė, nuošalė, beauty shot, viskas irgi sudėta. Apačioj prie bėgimo takų irgi visos komunikacijos atvestos ten, ta prasme, po du šulinius už vartų iš kairės, du iš dešinės, žinai, ir ten, nu, tokie dalykai, žinau, kad atrodo, nu, kad mažai ką reiškia, bet ten tikrai padaryta, vat, filmavimui pritaikytos vietos ir, vat, tas labai labai gerai. Nežinau, kad iš transliuotojų, kas daro yra lyga ir dirba futbolą, kad buvo daug nuogastavimų dėl va šitų dalykų. Ar bus statant stadioną pagalvota apie tai, kaip ta transliacija turės vykti? Taip pat panašu, kad pagalvota. Gal ne viskas tobulai, ar ne, bet... O iš kur komentatoriai, pažiūrėjau, sėdėjo?
kur komentatoriai sėdėjo. Mm. Jie iš tikrųjų yra kažkokia yra numatyta vieta, bet jie neten sėdėjo, kur buvo numatyta vieta. Jo, nes daug tų vietų buvo keista, pavyzdžiui, žiniasklaidos tribuna buvo atiduota VIP-am, kaip supratau dabar. Jo. Tai... Tada tenais atbulai, paskui kur ten turėjo būti VIP-ai, ten perkelė mediją, o kur medija, ten turėjo būti komentatoriam, komentatorius iškėlė ten lengvosios atletikos aptarnavimo švyslentės kambariuką, kur šiaip tipo, nu, buvo ten, kaip buvom dviese nuėję, tada penktanį, ten tipo, nu, gerai, ten tikrai fainai, tu arti stadiono. Nu, okay, ten vienas lango rėmas, rėmas užstoja, šiek trukdo, bet ten iš esmės, jau kaip mums, tai čia... Tikrai ne, buvo. Bet, nu, čia, žinai, kaip mums tas sakyt, nu, toks iš bėdos, nu, nes tiesiog nu, viskas nu, perkeista, bet šiaip reguliariai, nu, tai bus kitos tos pozicijos komentatoriam, galų gale žiniasklaidos tribūnai gali, kur net ir norėjom Giedrių pasodinti, ar ne. Taip. Tai ten galima, yra studija televizijos transliacijom, tai čia iš tos pusės irgi. Tai jūs dabar paklauskit, jo, iš kur jis tiek daug žino? OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Iš kur tu tiek daug žinai? Ekskursijai buvau. Melas. Šalmogai, ar ne? Melas. Ne, taip ir su šalmu esu ėjęs. Nu. Jo, bet jisai ne dėl to taip daug žino. Pasakyk tiesą. Tai va, atskleiskim jo tą tamsiąją pusę. Nu, davai. Žinai, kur. Ne, penktadienį buvom su Mykolu. Tu savotiškoje ekskursijoje, nu. Nu, aš tai skaitau, tai darbo, ne ekskursija. Nežinau, kai tu vadini. Tai gerai, prisipažink, Lukai, kas tau yra, ką tu darai čia. Mykolas geriau papasakotų. Nu, tai svečias yra, nu, tai tegul pasakoja. Nu. Tegul kalba. Atėjo čia, tegul kalba. Ne, kas ateinamės ir duodam tam žmogui. Tai, o gal nepasakoja? Mes matai, papasakoja. Gal nepasakoja. Ne, prižadėjom. Prižadėjom, žinai, žmonėm, paskui kils klausimų, kad čia, žinai, kažką slapta darom, žinai. Kažką čia. Ne, tai šiaip yra su transliacijom, žinai, ne tik operatoriai, ne tik komentatoriai, yra žmonės, kurie, žinai, padeda man dirbti su apskritai daug klausimų, ne, kur, nu, tai vat, Lukas atlieka tas režisieriaus asistento pareigas, vat, būtent atliko finalo metu, tai yra grafikos patikra, pavardės, nuotraukos, ar viskas teisingai. Alaus atneša. Neįtrauktai pareigas, bet ir prieštarauti labai, nes, žinai, nėra tai, kad prieštarauti. Bet yra daug dalykų, kuriuos reikia sužiūrėti, žinai, tipo, nes daug stafo labai ir daug visokių. Kaip angliškai vadinasi tas? Floor manager. Jo, aš girdžiu kars nuo karto, bet... Tai du yra, va, tai turėjau dabar du. Tai va, Lukas ir Dainius Černauskas. Kur irgi fantastinį darbą atlieka prie aikštės, žinai, tai vienas yra KTS, o kitas prie aikštės. Nes prie aikštės irgi to darbo keitimus visus sužiūri, kortas sužiūri, mums pasako anksčiau informaciją, kurią mes panaudojam, žinai, grafikai iškart pasiruošti, atvykimus komandų padaro, žinai, nuveda, trenerius pakalbina. Nu, yra tas toks, nematomas juodas darbas, žinai, kurį reikia padaryti, nes labai svarbu yra komunikacinė dalis, ypatingai, va, tokiuose didžiuose renginiuose, tai... Tai ir per repeticijas jo, iš karto prieš rungtynės visi tie dalykai vyksta. Jo, ir su ketvirtu komunikuoja asistentai, žinai, būtinai visą laiką, nes, nu, be ketvirto žinios neprasideda varžybos, kaip žinia, nu, kaip vyksta. Taip. Kodėl mes visą laiką, žinai, suspėjom, tipo, laiku? Nes mes pasakom, kada jiems švilpti, ne jie nusprendžia, kada padaryti rungtynių pradžią arba grįžti po antro kelio. Ja, čia internetinėse būna transliacijose šitą problemą, bet labai gerai. Pradeda kada kas nori, žinai. Jo, bet tai taip yra, čia pasaulinė praktika, UEFA visur taip vyksta, kad televizija pasako, kad mes pasiruošėm, tada jie pradeda. Tai net ir dabar UEFA Europos konferencijų lygos grupių etape teko dirbti vienoje transliacijoje va šituo floor manager, nors ten mane UEFA delegatė kitaip vadino. Kaip vadino? Kažkaip neatsimė. Gal yra dar koks kitas? Yra venue manager irgi. Ne, tai venue manager tai yra, buvo tas, kaip jo, Zurza, man atrodo. Ai, taip. Jo, ten mane, nu, bet kažkaip irgi, ten jinai biški kitaip vadino, tai ten... Ten yra atvykus, dar sudėtinė, neatsimenu. Jo. Bet ten tai dar daugiau reikalavimų. Ten... Tai himną repetuoja 4 kartus, kol išėjai, žinai, pagal tą muzikytę. Nuo pirmo iki paskutinio 40 sekundžių. Ir turi operas per 5 sekundžių praeiti nuo vieno, nuo to, žinai, pirmo žadėjo, iki 20... Kai sustoja, ne, komandos jau? Taip, iki pasuoja. Per lygį 5 sekundžių. Kad ta muzikytė, žinai, kai... Jo. Nu, jisai, žinai, jau pradeda, eina.
Nu ir va taip turi praeiti. Geras. Kol nesurepetuojas, praeiti. Taip, taip, paskui, tarkim, baigėsi nuidėjo švilpukas, turi nuimt laiką, jinai nusiema irgi laiką delegatas ar delegatė. Per kiek laiko turi atsirasti jau žaidėjai prie, nu, prie tų backdropų, kuriuose tai. Turi intervai prasidėti, kada jau galima tą daryti. Šiaip labai daug niuansų irgi nu. Ties šitais reikalai. Rimtai reikalai, žinai, kai jau ateinam iki ten konferencijų lygą, ar ten nacijų lygą, ar ten Europoje. Kokia lyga? Nations League. Ai, tautų. Tautų. Jo, nacijų. Tai žodžiu... Nacijų, jo. Jo, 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 tautų lyga. Tai, tai ten... Aš Facebook'e postą rašiau nacijų lygą ir man rašo, arūnai, ne. Ai, bet... Tai ten tai parašė, dirba, jo, jo. Ten 10 minučių buvo, pat to ištaisiau. Ne, bet ten, žinai, kai ta lyga atsirado, tai daug žiniasklaido ir visur nebuvo to bendro tokio nutarimo. Vieni taip rašydavo, kiti taip vėliau tik tai perėjo prie to tautų lygos jau vardo lietuviškai. Ne, tai nacijų viskas gerai, tipo, bet svarbu ne nacijų. Ai, nu, mes apie tai su Arūnu diskutuojam. Okay, tai tada pasitaisiau ir judu toliau. Tai žodžiu, tai ten jau prasideda reikalai, kuriuos inspektuoja atvykę delegatai, ne žmonės, kuriems tos transliacijos svarbu. Tai taip pačiai ir krepšinėje yra Eurolyga, Eurocupas, ten ar kažkokie tarptautiniai renginiai. O futbole yra irgi taip pat, irgi važiuoja žmonės, tikrina viską, ar laiko atėjo, ar gerai plakatas pastatytas, ar gerai interviu išėjo, ar kažko nepaklausė, ko nereikėjo. Viskas iki smulkmenų detalių grafika, ar spalva gerai, ar marškinėlių tinka ten šriftas, ar žaidėjo pavardė gerai parašyta. Ir... Ar neatsilūpė ten lipdukai. Sakykim taip, tai tikrina UEFA, tikrina vietinį personalą. O ką mes darome viduje, ne, va dabar va, su taurės finalu, mes tikrinam save patys. Sakykim taip, tai jisai atlieka tą patį UEFA funkciją, tik tai darom vidiniu noru, kad ta nes tai tas dalykas dažniausiai transliacijos kokybei ir duoda tą visą skirtumą, ne, kad nėra taip, kad pavyzdžiui vieno pavardė netą, ar ten numeris netas, ar kortą netam parodyta, ar keitimas netam, dėl to ir tikrina daug žmonių vienu metu, kad kuo mažiau išlystų klaidų, kaip ir vat, pavyzdys buvo, ne, turėjom sudėti, šito Hegelmanu, ne, jau viskas ok, žiūri mane ir grafikistas, o ten parašyta Martins Josviaki. O ten turi būti Rodrigo, ne. Ir tu praeisi per akis, ne, va, tu nepamatysi. Nu ir va, per tris akis tos klaidos supranti išlinda, ne, ten. Liublis Avrijevičius numeris. Suburbos nuotrauka buvo. Jo, suburbos nuotrauka, žinai, nu, bet tu pataisai praeina ir tiek. Jo, tai yra daug tokių niuansų. Užsiminėm apie konferencijų lygą, užsiminėm apie rinktinės rungtinės, dabar tos transliacijos yra kiek kitokios, atsiradusios ir tos studijos, tai kaip tu į tai žiūri, ar matai kažkokių labai daug pokyčių, kai dabar pasikeitė transliuotojai? Mes apie Viaplay kalbam, jo? Nu, taip. Gerai, vertin, labai. Man, žinai, man pagaliau ta studija atsirado viską. Nu, okei, kaip jinai ten tam LFF stadione atrodo, taip atrodo, bet... Bet tai jau yra ir pagaliau aš labai daug asmeniškai gerų žodžių esu pasakęs kūrėjom šito viso projekto, sakykim. Tai net nežinau, kaip man taip dar gražiai pakartoti viską, bet iš esmės tai taip ir turi būt. Apie ką mes ir kalbėjom, ne, vat kaip buvo Hegelmano turės sinalas, taip kaip vyksta rinktinės transliacijos, kokio lygio yra studija. Kaip viskas atrodo su konferencijų lyga, ne iš vaizdinės pusės apart stadiono dalykų. Tai va taip mes ir turėtume daryti, ir taip ir turėjo būti jau seniai, tik tai mes iki to ėjom labai ilgai. Ir tikiuosi, kad mūsų ten, žinai, rinktiniai nereikės taip ilgai eiti iki to, kol viską pavyzdžina. Ir nu vis tiek, mes irgi vejamės taip pat. Tai. Bet galų gal irgi, nu... Tai okei, čia taurėjo, bet nu, tai nei rinktinė, nei Žalgiris, tai čia juk nu, iš esmės ne mūsų nuopelnai, tiesiog atėjo Viaplay ir padarė. Ne, tai taip, bet tai vis tiek žiūrovas, tai tu kas, tu lietuvis ar... Ne, tai tas, tai taip. Taip, bet aš apie... Ne, žiūrovai, aš, tai aš, jo... tai, aš matai, daug ir gal net ir klausytojam pasakysiu, kad labai daug, ką šitam podcast'e kalbūt, daug kas yra iš mano kaip iš asmeninio žmogaus, žinai, nuomonės. Ne tik tai kaip, žinai, iš profesinės pusės. Tai man faina atsidaryti, įsijungti teliką, pusę 8, Ervinas, Grudzinskas... Pakalba, tikrai supranti, turi ką pasakyti, tikrai supranti futbolą, tikrai supranti žaidimą, tikrai gerai atrodo, tikrai sušviesta gražiai ir fonas gražus ir tos studijos Kopenhagoje, kur jie ten skrenda. Dabar Rygoje, jo.
Jau rygoje, ne? Nu tai va, tai sakau, kol pasidarė, tai tikrai fantastika, kad tas įvyksta, tikrai visi nuo to geriau, nebegaila tų devynių, ten kiek, 99 per mėnesį, žinai, fainai. Ne, žinai, čia man, va, tas Europos čempionatas 20 metų, jau ta studija buvo, nu, topinis pavyzdys, kaip turėtų būti ir Ko turėtume siekti apskritai futbolo transliacijos, nebūtinai futbolo, bet ir krepšinio, dabar dar irgi yra tų, ar ne, kodėl krepšinėje ne per visas transliacijas, tai būna Eurolygos dažnai laukdavo, nu dabar LRT ten yra ta studija, bet šitie klausimai visada buvo aktyvus ir ką mes matom, kad žmonėm to reikia. Žmonės irgi nori matyti, kaip mato Anglijoje, ar ne, ten visus Sky Sports, Match Day ir panašiai, kur buvę futbolininkai diskutuoja, ten analizuoja ir visa kita. Tai Lietuvoje mes lygiai to paties norim. Jo, bet kas pradėjo visą tą reikalą? LKL'as. 2017 metais. 2018, prisiminsiu. 18, man atrodo. Jo. Ir pradėjo supranti, ir nuo to, nu ko viskas prasidėjo, žinai, ir buvo, ir ekspertai, ir keitėsi, ir formatai daug kartų, žinai, bet išsidirbo jie savo teisingiausią formatą, žinai, visiems. Bet sakau, čia nuo to, nuo viso šito dalyko, tik žiūrovas laimė. Ne, tai faktas. Tai va, o su euro grįžtant, žinai, tai čia va, reikia paklausti, ar uno, ar jam per euro patiko. Nes kai išeidavom po darbo į Vilniaus gatvę, žinai, tai praeid, esu taip ėjęs tik tai su vienu žmogum, su Siaurusevičiu, kur startuoja gatvės gale ir kur jau nueina iki galo gatvės, tai būna kokie 5 minutės, nes tiek žmonių jisai sutinka ir dėk reikia pasiekti. Tai kai buvo euro, tas pika, žinai, ir jau Arūnas buvo ten supranti. Kai jau buvo pripaišęs palų. Apie tiubą, jo. Tai jau po to reikalo, tai mes kai jau pradėjom nuo to novatėlio, tai kol dėjom iki galo, tai ten užtruko. Tikrai. Jo, bet kaip Mykolo atsimingim ir paskambinim, atrodo, metro tu dar net nebuvai to pasakęs, ar kažkaip pasakė, kad apie euro ir sako, žiūrėk, nu ten turėtų būti kaip užsienis, turėtų būti kažkas panašaus, nes mano ta mintis, aš prisipažinsiu irgi dar iki euro prieš 2 metus ar kiek, aš, man atrodo, kažkada Jarui norėjau, metai iki vieplėjo, aš Jarui norėjau skambinti, sako, Jarui, nupirkit stiklinę sieną, pastatykit ant žemės, prikliuokit lipdukų ir padarykit studiją, nu. Staliukas. Čia per rinktinę siūlė ar jo, per ką? Jo. Ten buvo metro, bet ten buvo paskutinės sezonas ar ką aš galvojau. Jara. Jaroslavo. Jaroslavo. Okay. Aš galvojau, ta prasme, stiklas kainuoja tiek, nu, kamerą nustatyk, bet pats ten būna, kai tu nelaiko, neduoda televiziją, po to aš jau vėliau turbūt žinojau po euro, kad ten nėra taip viskas paprasta. Bet man mintis jau anksčiau buvo, kodėl nepadaro nieks tos studijos, kuri kainuoja iš principo nedidelius pinigus, tiesiog pasikvieti vieną ekspertai ir pakomentuoja prieš rinktinės, pavyzdžiui, rinktinės, nu, stiklinę sieną pastatai, už nugaros apšilimą daro. Gražu. Aišku, dabar po to jau vėpilėjus atsirado, jau nebereikėjo nieko siūlyti. Nuėjom mes iki to lygio, kad ką turim, tai tikrai ir tas, kur, pasakykim, kur sustikom ir susibendravom ir nu, visiškai kitas lygis ir tikrai žmonėms tas patinka. Tapsime, kokybė, kas bebūtų, kokybė žmonėms patinka. Tai kaip duodi kokybišką produktą ir tada prisijungia tas vienas pažiūrės, kaip sakai, kokybiškas buvo futbolas renginys, kažkas ateis ten gal su žmona kažkada, va, gal su Islandais, tikėkime, sužaisim Darius Gireno, tai ateis po biškį, bet jeigu tu nebandai tos kokybės daryti, ar visą laiką esi atsiliekančių vaidmenį, kur nu, mes dabar mes darysim, bet jau visos šalis daro, tai va, dėl tų varų visų kitų mintis ir buvo, kad kartais norisi, kad mes kažką, ta prasme, duotumėm tą toną, nekalbant Italijai, mes niekada neduosim toną, bet nu, lyginant su kaimynais ar dar su kažkuo, va toj vietoj kažkur, kad kažkas mus atvažiuotų pakopijuoti, o ne mes važiuotumėm kopijuoti. Jo. Taip yra, žinai, tai sakau, va, ir norėjosi tą padaryti su euro ir iš tikrųjų šitoj vietoj tai esu labai dėkingas, kad patikėjo LNK ne tuo projektu, nes jis buvo daug laiko galvotas, galvoj, žinai, aš jį labai seniai galvojau, labai daug ruošiausi, žinai, ir kaip patikėjau tą visą, žinai, 70 puslapių PDF, žinai, su visais įmanomais variantais, kaip kas atrodys, kur kas bus, kiek kokių laidų. 70 puslapių tu padarėjai? Jo, ten didelis buvo projektas, labai, nu, tarsi, aš jį norėjau labai giliai pristatyti, Nes norėjau, kad žmonės, kurie, žinai, nėra su sportu taip susiję, tai ten programų vadovai, kad suprastų, kad tikrai to reikia, žinai, tipo, tai tikrai reikalingas dalykas.
Ir, ir viskas, ir sako, tai gerai, darom, sako, tvirtinam, važiuojam, žinai. Nu, ir tada prasidėjo ten visi organizaciniai klausimai ten. Dekoracijos, patvirtinimai, spalvos tinka, šriftai tinka, žinai, UEFA taip turi patikti, kad jiems turi patikti. Buvo Münchene, tada transliuotojus visam seminarė, žinai, viską paaiškino, kaip jie nori, mato visą mūsų, žinai, tą... Televizorių tą atsivežį programą, kur bražyti. Jo, tada susiradau partnerius iš Jungtinės karalystės, kur pasiūlė man tą išmanųją, sakykime, tai buvo programa, nes teleką mes turėjom Lietuvoje liečiamą, o visą tą softą, tą programinę įrangą, tai jau čia buvo jų nuoma. Ir ten kainuoja nemažai, man atrodo, ne? Jo, pirkti tai ten kosmosą kainuoja, tai aš mėnesį įsinomavau, nes jeigu nori nusipirkti licenziją, tai ten nu, kaip sakyt, į pirmą lygą komandą galėčiau pastatyti. jeigu taip vertinu. Labai geras. Čia tik programą nusipirkti, tik programą. Čia be teliko, to tik programą. Be dekoracijų, be nieko, žmonių. Ne, tai jeigu tą mėnesį taip suskaičiavus. O buvo toks telikas, kur liečiamas Lietuvoje? Jo, jis yra, jo, turi video projektai, turėjo, tai vat, jie man šitą pasko, nu, panomavo mėnesį. Tai va, tai turėjom gerą laiką. Man iš to projekto žiauriai, aš prisimenu, kad mes taip kaip ir varydavom dalis stafo visą laiką, nu, ta prasme, komentatoriai, ir tu komentavai. Taip, taip. Teisingai, pats ir samdžiau tada. Tai jo, tu jama. Žydrūnas ir Giedrius. Taip, Grudzinskas ir Vaitkevičius. Grudzė ir Vaitkevičius, taip. Jo, ir man visą laiką atsimenu, kad dalis stafo vis da būdavo tie patys. Aš, komentatorius, Tarkus, ten Redita buvo ten dar kiti operatoriai, taip toliau. Ir jie keisdavosi, ne? Taip, ir kiekvieną dieną, tai buvo... Mes jau, su visais pasėdėjom. Tai, visą laiką surantį tas ateina ten pirmadienį, žinai, pasėdim, gražiai palydim dieną, aptarė viskas, okay. Kitą dieną ateina surantį ten antradienis, žinai, Edgaras atvažiuoja, žinai, nu, ten tada biški pabūnė, su Valdu ten būdavo, nu, kaip sakyt, tvarkingiau vis tiek, žinai, o vat su Arūnu gal, žinai, taip su Deividu, vat su Edgaru, tai taip glaudžiau būdavo, bet gerai, ko pamenu puikiai, mano toks istorinis projektas, kaip nuo nulio visiškai, ta prasme, nuo popieriuko iki realiai transliacijos viskas buvo padaryta. LNK rūpinosi tik tais reklaminį dalim, išsitransliuoti UEFA remėjus reikiamo laiko reikiamo vietoj ir savo reklamą ištransliuoti. Viskas. Tai jau, kad apie tai šnekam, nuo ko užsimezgava toks, kad nuvažiuoti į UEFA, ten, ar ne, susirinkimai su visu tuo, kaip visa ta idėja su tokia studija, iš kur jinai... Atsirado. Tai sakau, jinai užgimė, pas mane galvoja prieš kokius 4-5 metus, kai aš atsidariau verslo žinias ir buvo parašyta, kad nusipirko LNK grupė euro teisės. Mm. Tada supratau, kad tai yra įmanoma, nes tai yra komercinis kanalas. Mm. Kaip žinia, tai yra didelis skirtumas nuo nacionalinio transliuotojo. Tai jie... sekantis euro irgi LNK? Ne, Vieplėjus dabar nupirko. Ai, Vieplėjus. Tai gali irgi papasakot, koks yra tas skirtumas, tarkim, tarp LRT ir LNK, ne, kaip komercinio kanalo. Nes dabar gali... pasaulio čempionatą LRT. Tai aš tiesiog... gal tavęsiu šitą dalyką, aha, ne, tai supratau, kad įmanoma ir aš vis rinkausi tas idėjas, žinai, aš daug žiūrėjau užsienyje, kokie pavyzdžiai yra, kaip daro, žinai, bet visą laiką buvo pastatyta kryptis, kad numeris vienas, tai turi būti profesionalios analizės, ane? Ir būtinai su lenta, kad būtų vizualiai gražu. Ne tik pakalbėjimai, žinai, apie tai, bet tikrai, bet ir pasižiūrėjau, žinai, kaip tas vyksta ir kaip tas atrodo ir tikrai buvo ne taip, kaip ten, žinai, Brazys per VLC treneris Mindaugas, nu, kad ten papaišo, kad būtų tvarkinga, ateitų, žinai, galėtų pasilinkti, padėti, patrekinti žaidėją ten ir taip toliau. Tai va, tai va, dėl to ir buvo, žinai, kaip sakyt, įgyvendinti. O skirtumas tai labai paprastas. Komerciniai kanalai, jie samdo producerius tam, kad jie padarytų gamybą laidų. Tai čia yra viena iš laido. Mhm. Laisvas smūgis vadinasi laida. Tai mes gaminom tą laidą kaip producerinė kompanija. O LRT, nu, čia, kaip sakyti, ne tiek daug, sakykim, samdo. Jie turi daug vidinės gamybos. Tai čia... Bet tai turbūt ir tas reklamas atsirėmė. Jo, čia labai... Tai, nu, galima atsiminti, buvo
rašė žmonės komentarus, kiek čia tų lažybų, žinai, reklamų ten tarp tų studijų Eurochampo, nu, bet be šito tai ir nebūtų turbūt jų buvę. Tai aišku, tai, nu, tai, tas, tai visą reikia atmušti. Aš apie tai kalbu, ta prasme, ir laidas, nu, kad tą gali komercinė televizija ir dėl to ta kokybė gali būti aukštesnė, kalbant apie va, tas visas studijas. Bet tu nesi teisus, nacionalinis transliuotojas gali ir gali daug daugiau. Ne. Tai aišku. Tai tu palygink. TV3 biudžetas, 30, apie 30 milijonų, LNK grupės biudžetas 30, gal 2 milijonai, LRT biudžetas 65 milijonai, plus dar šiais metais gaus dar 8 milijonus papildomai, nes tai yra procentas, nu pagal formulę ten įsiskaičiuoja, kad procentas nuo mokesčių mokėtų. Okay. Tai kodėl tada neinvestuoji, nematų reikalų? Ne man klausimas. Aš nežinau. Gal dabar kaip tik vat, bus pasaulio čempionatas, gal pamatysim kažko gero, žinai. Gal tikrai Euro vata mūsų studija per LNK uždavė kažkokį toną gero. Aš labai tikiuosi, kad čia nebus pamiršta, žinai. Aš nežinau, nes sakau, aš nedirbsiu su to projektu, tai neįsivaizduoju, bet labai tikiuosi, kad bus kažkas panašaus, nes buvo fainai, ne, Rūnai? Ne, nu, sakau, pakėlė kartelę, žymiai ir LNK tas... ir Mykolas viskas aukščiau, tai va, nesinori, kad ten kažkas panašaus noris, kad būtų kaip, bent jau panašaus, o kaip sakau, žinant biudžetą, aš žinau tuos biudžetus ir norisi, kad geriau būtų. Nes dar irgi, kai taip pagalvoja apie tą visą, nu, atrodo, kai nėra, nu, tai tipo ir nelabai supranti, bet kai vat atsirano toks dalykas ir paskui, jeigu jo nėra, nu va, dabar ne, sakom, Eurolygoje čia nėra dar kažkur, ir tada tu supranti, blemo, kiek čia trūksta, žinai. Ne. Tai... Taip, visakau, tu pajauti tą trūkumą, kai nėra to, bet... Bet nežinau, sakau, bus matyt, aš labai tikiuosi, kad tikrai... Yra žodis toks viltis. Jo. Yra tikrai. Kai pakėlėm, parodėm, o dabar yra viltis, kad bus. Nu, laukiam. Šitas podcastas toks labai su moralu, iš tikrųjų. O tai, Mykolai, klausyk, sakėjai, ar ne, jeigu būtum tą sistemą pirkęs, tai pirmos lygos komanda, tai ar yra vilties alyti išvyst pirmoj lygoje kažką? Nėra. Nes sistemas perkam. Ne, tai nuomoji, sakėjai, tai pataupėjai gal. Nu, jo, jo. Nebandėt nulaužti programas? Nėra, torentose, kur nors. Nėra, nėra. Mėnesį turėjai. Jo, bet ten per tą mėnesį, žinai, buvo ir šiaip dar kažką dar reikėjo dirbti, ne tik krekint programą. Esi krekinis kokio? Esu. Gavusi. Aš irgi gavusi. Irgi. Dar naudoji? Ne, čia jau seniai buvo kažkaip, matai, pažintis mano su kompais buvo nuo anksti. Nuo tokių dalykų viskas ir prasidėjo, žinai. Tai. Ne, nu taip, lemo, tai tas programas šiaip labai brangios, tai žinai. Brangios, sakau, čia licencija yra, tai sakyt. Tai va. Nu va. Ką, turbūt tiek galim nebent anonsuoti, kas laukia Lietuvos futbolo šią savaitę. Nu, davai. Tai laukia Žalgiris laukia UEFA Europos konferencijų lygoj. Ai, mes apie Piuniką nešnekėjom, bet turbūt ir kad jau, jau daugokai laiko praėjo. Kita, pakalbėsim bendrą. Čia kiek mes kalbėjom? Nu, 2 valandas beveik. Pas mus greit praeina laikas. Greitai. O tu netikėjai, kai aš to vakar sakiau. Jo. Sako, Mykolas, ką jūs ten 2 valandas taip aš ne? Ne, Žalgiris su Bazeliu vis tik tai kitą savaitę. Ne šią savaitę lygą. 2 Žalgirio mačai ir kitų komandų rungtynės. Tai viskas OptiBet lygoj. Mhm. Tai va, toks tas anonsas. Nu, labai, o tai kas šitoje lygoje vyksta? Kaip tau, Mykolai, pavyzdžiui, atrodo, kas čia laimė? Ai, aš norėjau klausti. Ai, tai viskas, aš žinau, ką aš analizuoju pagal prarastus. Nu, davai, mano viskas, pavarėš. Aš žiūriu tą lentelę pagal prarastus. Aš galiu pasakyti, kai baigsis čempionatas. Nu, sakyk. Nu, davai. Dėl pirmos viskas jasna čia, ne? Yra Vilniaus Žalgiris, čempionai. Nors dar kažkas čia sveikamulys podcast'e dar sakė, kad invejasi. Jo, kai minėjo kažkas, kad Žalgiris sveikinam iš karto 5 metus į priekį kažkur. Aha, toliau. Aš galvoju, kad Sūduva pabaigs antroje vietoje, o treti turėtų būti Kauno Žalgiris. 4 Hegelman, 5 Panevėžys. Tai tu čia taip viską išmaišiai dabar pagal dabartinį. Gerai. Taip analizavai, žiūrėjai galvoju. Aš taip sugalvau. Gerai. Nes Sūduva, aš jau pagal varžovus labai. Hegelmanas turi dabar paskutinės 5 rungtynės ir visi 5 topinės komandos.
Tai aš manau, kad jie pabarstys daug taškų. Nes jie turi Žalgirį, jie turi Kauno... Tarp kitko, kitos Hegelmanų rungtynės yra su Žalgiriu. Jo, jo. Tai sakau, jie turi Žalgirį, jie turi Sūduvą, jie turi Panevėžį ir jie turi berods Šiaulius gal. Jo, nes su Kauno Žalgiriu žaidė. Taip. Riterius turi paskutinę Riterius, Hegelmaną. Jo, sorry, Riterius dar praleidau. Tai. Mhm. Tai va, tai manau, kad, o manau, kad Sūduvą kažkaip mobilizavosi, turėtų jiems sezonas užsibaigti... Sėkmingai, jie ten pagal prarastus dabar yra antrie, man atrodo, jeigu gerai pamenu, reikia atsidaryti. O tai ką, tu Panevėžiu netiki? Ne, kažkaip netikiu Panevėžiu, žinau, kad... Po visų pokyčių ir permainų. Arūno miestas, žinai, Arūno ten brolį žaidžia, bet... Netikiu. Bet tai žiūrėk, Mykolo, jeigu tu atspėjai, tampi ekspertų ir kitais metais jų ekspertų sėdi vietą, jeigu čia jau viską taip gražiai sudėlė. Arūnas išeina į futbolą. Spaudžiam ranką. Tai mes užfiksavom, ne? Kad sudavo antri, Kauno Žalgiris treti, ketvirti. Atsiminsim tavo žodžius ir... Ketvirti Hegelman. Jo, penkti Panevėžys. Ir šešti Riteriai. Šešti Riteriai. Nu, blemba, gerai, tu čia išdėjai. Aš dar va noriu klausti, ką mes su Luku kalbėjom, žinai, taip, nebūtinai visą sąrašą, bet taip, sąlygos kokios, kur geriausios Lietuvos stadionuose, dabartiniuose, nu aišku, Darius ir Girėnas dabar, aišku, pirmoje vietoje, bet šiaip, nu kiek su A lyga pravažinėjai, pavyzdžiui, kur yra dar visai padorų dirbti, transliacijos, kur yra, o kur gal yra buvę, nu, kur, žinai, važiuoji ir galvoji, ne, bet čia bus, žiūrų. Nu... Kažkaip taip prigavai, iš tikrųjų, net nežinau, ką tau čia dabar labai... Panašu visur, ne? Panašu, žinok. Nu va, gal Panevėžy toks. Geriau? Iš infrastruktūros pusės prastai, bet vaizdas iš ten gali gautis. Nes ten ta tribūna visai priešais, ta tokia Panevėžio, mažiukė ten ta. Tai dar nieko visai per kamerą. Jis dabar po piločio pernai rekonstravo biškį, tai dar visai... Jo, tai skau, tai yra kur nuošalės pasidėt. Stadionas turi foną už vartų, žinai, kažkokį tipo. Tai darėm tada Panevėžyje tą taurės finalą. Tai galiu pasakyti, kad visai nieko ir droniuką pakel galima, žinai, ir toks... Tai vat gal toks Panevėžys. O Alitus irgi ten pagalvoja apie vaizdą kalbant. Alitus, jeigu iš kitos pusės darant, ne, į centrinę tribūną. Tai vat sakyčiau, naktį, vakare, tai tikrai galima gražiai ten pasidaryti. Bet ir iš tos pusės, nu tas miškelis netrodo ten blogai labai. Ne, ne, tai viskas gerai, bet miškelis yra ir už centrinės tribūnos. Taigi ten pušynas. Taip, ten aplinksingai. Taip, taip, tai va, tai ten ratus bėgiodavom aplink tą stadioną. Tai viskas žinoma. Tai va, tai sakau, tai va, čia gal toks Alytus, o paskui nežinau, nu, Marijampolė, kaip Marijampolė, nieko ypatingo, o daugiau palauko, aš jau dar žaidžiu pas mus lygoje. Jonava visai nieko. Elšiai. Stadionėlė, žinai, bet irgi viskas. Sakau, viskas nuocentrinė, žinai, viskas įprasta foną. Tai ir tas pats ir Jonava, ir Gargždai, ir Telšiai tas pats, ir Marijampolė. O tai manoma, kad šitas pasikeistų, kad, nu... Nu, kur persitik stadioną, apsuk. Nu, bet tai negalima ten pastatyti kokius... Tai galima, Benediktai, viskas gerai, pastoriai neįspręs problemą, saulės. Saulė yra, ne. Kaip nori. Žiauru, šiaip štai. O pas mus tvarkariši, žinai, 5 valandą vasarą, tai ten nėra taip, kad, žinai, žaistum 1-5, kaip čempionų lyga, tai... Nu, jo. Ką, raukiam gal, ne? Ar dar turi kažką panuncuot? Ne, turbūt, kad nebeturiu. Arūnai. Ne, kaip ir mes... O tai gal žinai jau kažką, žais Kauno Žalgiris tam stadione dar šį sezoną, ar ne? A lyga. Turėtų. Turėtų, ne? Turėtų. Opa. Tai puiku. Laukiam. Lauksim vietinės pirminybės transliacijos, kaip sakyti. Nu taip. Tik man atrodo, ne, diena nei viena nei išpuola į eterio laiką TV6. Tai per TV3 Play pažiūrė žmonės. Jeigu neužslūštintas streamas. Nu, tai to ir, palinkėkim. Tai ačiū labai, Mykolai, kad atėjai vis tiek. Užbaig, kaip nors gražiai. Nu tai ką, ačiū, kad žiūrėjai. Kaip Giedrius užbaigė transliaciją finalą. Aš nebe sveikinsiu, ketvirtą kartą, išteksiu. Žinai, dar ką norėjau sakyti, man atrodo, kad mums reiktų podcast'į dar kokio gal remėjo vieno.
Gal kas nors nori paremti, nes visus remia podcastus, dabar ten mačiau skrėjo kamuolys žoliapjuvės remia, nu, gal mūsų nieks nėra. Jo, aš girdėjau, nu. Kas, jo, bet nu. Dabar negalima minėti, ne, nes... Nu, tai kol neremia. Darbo, ne. Bet taip, žinai, man tas Krasnickas taip. Ir GPS valdoma įranga iš viršaus, kad trimeris gerai, nu, ja... Jo, tai va, tai tikėkimas, kad galėtų... Sorry, Krasnė, bet labai atkreipiau dėmesį. Nu, tai jeigu kas nors nori, tai parašykit, nu, kažką mes gal tarsim. Nes jūs galite išnaudoti Arūną Klimavičių reklaminiam tikslam. Jo, šiaip. Čia... Bet už brangiai. Už brangiai, jo, už brangiai. Tai va, tai šiandien studijoje buvo legendinis Lietuvos sporto transliacijų režisierius Mykolas Adamavičius. Nu, ačiū tau. Yeah. Ačiū, Mykolai, kad atėjai. Šalia Arūnas Klimavičius, Benediktas Petkus, aš Lukas Gintautas. Ačiū ir iki kitų susitikimų. Ačiū, kad žiūrėjot. Viso geriausio. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.